įvyksta krizė ir galbūt netgi sunkesnė negu vykusi prieš 10 metų. Tavo patarimai, ką daryti? Kodėl visas pasaulis absoliučiai jau N metų yra pririštas prie dolerio? Kiekvienais metais būna valstybės tokia vyriausybinė krizė vadinama, kai sprendžia, ar tai leisti dar daugiau skolintis Amerikai ar ne. Kiekvienais metais? Kiekvienais metais. Kaip smarkiai didėja ta tikimybė, kad vėl ateis kažkas labai negero? Jis sakė, automobilis, kurį tu perki, neturi kainuoti daugiau negu 2, nu maksimum, 3 mėnesiai tavo pajamų. Tavo tikimybė dabartiniai žmonės kvailiausiam dalykam, kuriam išleidžia pinigus. 2019 metai. Tavo manimu, dabar savo nekilnojamą turtą pirkt ar nepirkt, palaukt? Labas draugai, dar vienas mini siurprizas nuo manęs. Šiandien vėlgi yra ne pirmadienis, netgi ne sekmadienis. Šiandien yra ketvirtadienis ir siūlau jums šiandien pasižiūrėti video podcastą su Jurium Clavu. Aš esu dabar ture po Lietuvą, mes važinėjame į mokyklas ir į kiekvieną iš didmiesčių užvažiuojam ir vakare pravedam seminarą. Taip kad dar sekančią savaitę mes būsim ture, taip kad būtinai pasižiūrėkit mano Facebook'e eventus ir įvykius ir būtinai ateikite mūsų nemokamą seminarą. O visiems kitiems sakau, kad pogalės. Šitas podcastas, žinokit, bus ypatingas tuo, kad jisai bus labai techninis, bet jūs nuo pat pradžių suprasit, kas yra pinigai, kas yra bankai, kas yra auksas, kodėl vieni pinigai pririšti prie aukso, kiti nepririšti, kas įvyko su doleriu. Ta prasme, tikrai bus labai techniškas, bet labai smagus, labai įdomus ir labai praktiškai pritaikomas podcastas. Taip kad draugai, kaip visada, kavos arbatos ir pusantros valandos su manimi ir su mano geru senu bičiuliu Jurijumi Clavu. Gero jums žiūrėjimo. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis 100 tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Klausyk, Jurijau, mes su tavimi darėm vieną podcastą ir įdomi detalė turbūt ta bus, kad kai aš atidariau Zeus Academy 17 metų spalį, tu buvai pats pirmas mūsų lektorius ir iki šiol esi vienintelis, kuris iki šiol yra aktyvus ir vis kurį kviečiuosi ir kurio publika vis reikalauja. Tai man labai smagu. Žinai, pas mane publika, aš labai šiandien įdomiam temą noriu su tavim pakalbėti ir pas mane publika yra, žinok, tokia reikli, kur jeigu mes kalbam tokiam labai specifiniam temam, tai iš pat pradžių, žinai, norisi papasakot, kas tu esi, kad, žinai, Hebronis kito, ai, ten tas, žinai, ten, nesuprasi kas. Papasakok, kokiam versle esi, kiek laiko, į ką investuoji, maždaug kiek laiko investuoji, kiek tame turi patirties, nes apie tai maždaug ir suksis video. Jo, tai dabar, kai paklausiu, kuriam versle, tai tada pradžio susimėčiau, apie kurį pasakai. Šiaip turiu kelis verslus, bet tas, kuriame aistra dega, man gal, sakykime, yra, tai yra mokymai. Mokymai žmonių, kaip investuoti pinigus, kaip kurti tos pačius verslus, tai verslumo ir investavimo mokymai. O kodėl apie tai mokome? Todėl, kad patys to užsiimame jau praškai daugiau negu 10 metų. Kažkada pradėjom investicinių fondų, nes ko gero tada žinius leido tik nuo to pradėti. Nu ir taip vat, per visas turto klases, galima sakyti, ir keliavom. Tai yra, dirbau samdomą darbą, pradėjau nuo investicinių fondų, atitinkamai po to į akcijas nuėjome, investavom, po to atsirado verslai, atsirado svertas tų pačių pinigų, kurie užaugo akcijose ir iš verslų uždirbami pinigai, atsirado nekilnojamas turtas. Tai apie tai, sakykime, tai mūsų atveju mes mokome žmonės, kaip uždirbti pasyvės pajamas, arba iš savo darbo nukreipiant pinigus, arba iš verslo nukreipiant pinigus, kad tas pajamas diversifikuoti ir kad jos pradėtų duoti būtent kitokios kokybės tas pasyvės pajamas. Mūsų atveju, jau kalbėti apie šeimos pajamas, tai tai 18 metais pagaliau pasiekėme tą savo pirmą užsibrėžtą ribą, kad galime sakyti drąsiai, kad esame finansiškai nepriklausomi,
pasireiškia, kad mūsų šeimos būtinosios tos išlaidos, sakykime, visos yra dengiamos iš būtent investicijų ir pasyvių pajamų. O jau visa kita yra viršui. Tai dabar sekantis žingsnelis yra padvigubinti tas pasyvias pajamas, kad jau dengtų ne tik tais būtinasis išlaidas ir kitas. Tai žiūrkių rato išlindai praeitais metais? Techniškai tariant taip. Daugelis sako, kad iki 40 metų tai reikėtų padaryti. Tau nėra 40. Man dar 3 metai būtų, iki 40, taip. Aš turiu, tu irgi tokį patį tikslą turėjau, tik tais pas manis vis dar yra, kadangi techniškai ištrūkė, bet iš tikrųjų tai turėtum siekti, kad nebūtų tik tais būtinosios išlaidos padengimas. Taip, tai dabar sekantis žingsnis, kad iki 40 spėti kaip minimum 2 tiek turėti pasirūpę. Kiek metų patirties ir praktikos reikėjo, kad vat, pasiektum tokį tikslą? Pirmą kartą mes išsikėlėm tą tikslą apskritai ištrūkti iš to žiūrkių ratą arba tas kitokias pajamas turėti 2009 metais. Mes čia, tu su šeima? Mes su žmona 6 metais susitokėme 2006, tai va tada atsirado ten, pradėjom įvairias, sakykime, literatūrą skaityti ir panašiai. Man antrą kartą į rankas pateko, kokio sakė knyga, kurią kažkada ten jis buvo skaitęs, bet nu metais pasakiau prie tam kas ten. Ir 2009 mūsų jau prasidėjo tokie kaip ir rimtesni žingsniai link to, kad kaip čia dabar tas pasyvės pajamos sukurti. Tai va čia dabar kaip tik tas 10 metų challenge'is visur važiuoja ir žinai, aš taip atsiverčiu ir žiūriu, kad realiai va, 10 metų atgal, 2009 metai pirmi žingsniai pradėti, tai va 10 metų. Tavo žmona ir tu kas esi pagal išsilavinimą? Aš informatikas esu pagal išsilavinimą. Aitišnikas? Jo, aitišnikas, tas programinis. Nes mano pirmas versas nuo to prasidėjo, tai aš programuojau, pradžioje su draugais įkūrėm įmonę, pradėjom programuoti, nuo to prasidėjo versas. Aš iki šių dienų turiu tą verslą, ne tą patį, jis ten pirmas išžlugo, bankrutavo, bet toj pačioj srity, tai mes programuojame, tai čia mano kitas versas, iš kurio mes irgi uždirbam pajamas ir jas investuojame kitur. O žmona mano ekonomistė pagalvusi, kaip ekonomikos kursų mokymus baigusi universitete, bet specialybė jos yra personalo valdymas. Nu ir turbūt, kad uždaryti galtinai šitą klausimą, pasakyk savo maždaug portfelį savo dabar investicijų, iš ko susideda? Nekilnojamas turtas, ko gero, sudaro didžiąją dalį portfelio, nu bent jau jeigu taip žiūrėti verties prasme, nes aišku, jisai brangiausias iš jūsų turto klasių, tai ir nekilnojamas turtas, verslai. Nekilnojamas turtas Vilnius, Lietuva, užsienis? Iki šių metų pabaigos sakyčiau Lietuva, Vilnius. Dabar galiu sakyti Lietuva, Vilnius ir užsienis. Nes investavome į Rusinį, praškai prie tų metų pabaigoje, prieš savaitę grįžau kaip tik iš Kipro, tai mūsų investicijos dabar yra Vilniuje ir Kipre, kalbant apie nekilnojamą turtą. Vertybiniai popieriai, nedaug dabar jų tenais yra, bet šiek tiek vis dar yra, palaikau tam tikras dividendinius akcijų kiekį, verslai. Tai yra tai, sakykime, kas ne tik tais tie verslai, kur mes esame grinai kaip įkūrėjai ir pagrindiniai akcininkai, bet yra ir smulkesnių įmonių, kur mes turime mažiau akcijų, bet visgi tai yra verslai. Tu operatyviniai, operatyviškai nieko nedarai savo versluose? Darau Starfish Academy. IT įmonė ne. Starfish Academy vis dar darau, nes tai dar tikrai yra toli gražu ne tas verslas, kuris man duotų pasyvios pajamas. Na, bent jau tokiam kiekie, kaip aš norėčiau. Išskyrus mūsų internetinius kursus, kur automatizuoti, tai taip galima būtų sakyti, kad iš principo, bet pats verslas jisai dar toli gražu. Mes įsisteminam, kūrėm procesus, visus dabar dėliojam, kad jisai toks taptų, bet čia dar kelių metų reikės tam kaip minimum, bent jau, kad toks pirmas etapas būtų pasiektas. Tai Starfish Academy mano pajamos yra aktyvios, kiti, pavyzdžiui, IT verslas arba, sakykime, nekilnojamas turtas, vertybiniai popieriai, tai yra tai, kas yra pasyvios pajamos. Žaliavos irgi portfelyje mūsų yra, bet tai yra daugiau kapitalo apsaugai nuo vertėjimo pinigų. Ir visgi tam tikrą dalį, nors ir dabar labai rinkai smukusi, bet sudaro kriptovaliutas ir. Jurijau, aš norėčiau, žinai, nuo ko pradėti. Pavyzdžiui, seminaruose savo, kurioje aš jau apie 10 metų mitybos sferoje, tai aš pasakoju, vedu seminarus, pasakoju apie mitybą ir tam, kad žmogus suprastų, kad jisai nesilaikytų dietų, bet kad jisai pradėtų tinkamai maitintis, tai aš pradedu nuo pat pradžios. Pasakau, kas yra maistas, kad tai yra kūras, maistingosios medžiagos, vitaminai, mineralai, tam, kad žmogus tiesiog suvoktų. Ir kada jisai suvokia, kada pasivočinais įvyksta tas taip vadinamas šiftas, tada jisai suvokia, kad blemba, čipsus galbūt kiekvieną dieną valgysiu, limonado kiekvieną dieną negersiu ir taip toliau. Šiandien aš noriu su tavim pakalbėti apie finansus, bet tam, kad turbūt kalbėti šitom temom nuo pat pradžių, reikėtų kai kurias temas paliesti, kurios yra svarbesnės ir tokios, sakykime, bazinės. Įsivaizduok, mane žiūri, pas mus visiems dauguma, aš žiūrėjau statistiką, nuo 25 iki
3-5 metų. Bet yra, žinok, ir jaunuoliai, 17-18 metų, 20-mečiai, kurie neturi išsilavinimo finansinio. Mes apie tai jau kalbėjom praeitą kartą, kad tai yra didžiulė spraga visame pasaulyje, ne tik Lietuvoje, kad žmonės nesupranta, kas yra pinigai. Jo. Pakalbėkim turbūt nuo pat pradžių. Kas yra bankas, kada jis atsirado, kas yra doleris, kodėl viskas yra pririšta prie dolerio ir po to pamažu eisim jau kitom temom. Okay. Tai bankas, tai, žinai, čia reikėtų jau istoriškai labai kapstytis, aš ten nesu gal ekonomikos istorijos ekspertas, bet iš principo, jeigu tai pažiūrėti, tai bankai egzistavo nuo senų laikų. Atsirado jie, kai tik pirkliai visokie atsirado. Kodėl atsirado? Atsirado dėl to, kad pirkliams reikėdavo tam tikras savo sumas kažkur padėti, nes būdavo nesaugu keliauti, ten ir ilgas laikas keliavimo, taip, ten įsivaizduoja, koks, sakykime, ten anglas keliauja į Indiją, taip, ar ten kažkoks, tai ten kinietis kažkur keliauja ir jie uždirba tos pinigus, ten kažkur kažką perka, kažkur parduoda, atitinkamai tą visą pinigų kiekį susivežtis, plėšikai ir taip toliau. Tai iš to atsirado pirmieji bankai, kad jie pasiūlė paslaugas tos pinigus sulaikyti tiesiog už tam tikrą, sakykime, procentą pas juos, netgi būdavo taip, kad jie mokėdavo už tų pinigų laikymą. Taip, nu, atitinkamai po to atsirado bankų jau kitos veiklos, kai jie suprato, kad tokiai tie pinigai guli ilgą laiką, kol tas pirkilys ten nuvažiuos į vieną pusę, kol grįžti, kaip ir tų pinigų jam nelabai reikia. Taip. Bet gal reikia kažko vietinį rinką, tai jie pradėjo tos pinigus skolinti, iš to atsirado paskolas. Iš to atsirado tie pirmieji bankai, bet tie pirmieji bankai buvo tie, kurie iš principo saugodavo fizinius pinigus. Taip, o tie fiziniai pinigai būdavo auksas, sidabras pagrindė, nu, po to ten atsirado skėtin varinė ir taip toliau, bet visgi tai buvo tikras kažkoks tai turtas. Vėliau, kai ta ekonomika augo, plėtojasi, atsirado visokie papiriniai pinigai, kurie iš principo buvo tik tais, tam tikrą prasme teisė į tikrąjį turtą, į tikrąjį tą auksą, kuris bankas saugodavo. Ir vietoj to, kad duoti auksą, jie duodavo papiriuką, kurio parašyta, kad tu turi teisę į, sakykime, ten 100 gramų aukso. Čia jau labai svarbu, įsidėmėkite. Ir tie papiriukai, jie pradėdavo cirkuliuoti vietoj tikrųjų pinigų. Tokiu būdu atitinkamai po to jie pamatė, kad okay, tai tos papiriukus. Ne kiekvienas ateina ir po to duoda papiriuką ir sako, duok man ten dabar tą 100 gramų aukso. Ir jie suprato, kad į vieną 100 gramų uitelį, tarkime, jie gali išduoti 10 papiriukų, nes tikimybė, kad ateis visi 10 vienu metu, nėra. Tada gaunasi, kad papiriukų cirkuliacijoje kiekis atsiranda gerokai didesnis negu iš tikrųjų tikrojo turto. Na ir va dabar mes esame tokioje ekonomikoje, kai iš principo tie papiriniai pinigai, netgi dabar jau ne tikrai papiriniai, bet virtualūs pinigai, jie visiškai nėra pririšti prie kažkokio tai tikro turto vieneto ir dėl to valstybės įkūrusios, sakykime, pradžioje viskas nuo centrinių bankų prasidėjo, jos gali tų pinigų spausinti kiek tik tais nori ir tada klausimas, o kokia vertė to popieriuko, kiek jisai iš viso vertas yra, kiek jisai šiandien vertas, o kiek jisai po 10 metų vertas bus. Iki praeito amžiaus, man atrodo, amžiaus antrosios pusės doleris buvo pririštas prie aukso. Po to buvo, nepamenu, man atrodo, Nixon. Bretton Woods'o sutartis čia buvo tokia, kai Nixonas, jisai trišo, buvo priimtas sprendimas, kad, reiškia, nebebus tvirtų kursų pririštas. Jisai būdavo pririštas, tas kursas kartais būdavo koreguojamas, bet visgi tai buvo griežtas kursas, fiksuotas kursas, kaip, sakykime, mes kažkada turėjome fiksuotą kursą dolerio lito, taip. Buvo vienas prie keturių, ne, tai vat, buvo aukso ir dolerio kursas, jisai buvo fiksuotas. Kad vienas doleris, reiškia, yra, sakykime, ten, kaip pavyzdys, ten 50 gramų aukso. O nuo tos sutarties viskas, jisai pradėjo plaukyti laisvo rinko, taip kaip ir bet kokia kita akcijos kaina, ten, sakykime, arba bet kokios kitos prekės kaina, ir iš to atsirado foreksas. Tai, sakykime, prieš tą sutartį galima buvo spausdinti tik tai tiek dolerių, tik tai tiek pinigų, kiek tu realiai turėjai turto, tai yra aukso. Ja, tu negalėjai daugiau atspausdinti, negu saugykloje pas banką, pavyzdžiui, guli aukso atsargų. Šita saugykla vadinasi Fort Knox'as Amerikoje. Amerikoje taip, kitose šalyse. Na, iš principo tai yra centrinio banko ir valdomas tas atsargos. Bet įdomiausia yra tai, kad... Va čia irgi toks paradoksas daugelį šalių, kad centrinis bankas, komerciniai bankai, tai viskas atskirai, pirmieji bankai ir atsirado kaip komerciniai bankai, po to atsirado tie valstybiniai, centriniai bankai, bet kas yra valstybinis bankas? Centrinis bankas ne valstybinis, o tai jeigu nuėsit į Lietuvos banko puslapį, jūs rasit vieną labai įdomų tokį sakinį parašytą, kad tai yra nepriklausoma institucija, reiškia, jinai niekam nepavaldi, netgi prezidentai.
Ir jos tikslas yra reguliuoti ekonomiką. Reiškia, iš principo centrinio banko tikslas yra reguliuoti ekonomiką ir užtikrinti, kad ekonomika būtų tvari. Tai kaip ir viskas tvarkoja, bet būtent dėl tos priežasties yra, kad jinai negali būti įtakojama kažkokių tais politikų, kažkas ją valdyti ten gali ir taip toliau. Ir Amerikoje lygiai tas pats yra. Tai ten iš konto galima daug sąmokslo teorijų pastatyti, visokių ir bandoma ir yra daug pastatyta, kurias sunku galbūt patikrinti ir paneigti, bet faktas yra tai, kad ta institucija jinai priima sprendimus pati be kažkokio nuleidimo įstatymo ar ten, sakykime, įsakymo iš viršaus. Ir klausimas, kas tada už jos stovi, už to banko. Dabar žmonės, okay, dabar, sakykime, ją vyriausybė gali prispausdinti kiek nori dolerių, kiek nori, tiek ir spausdinant, tiek ir reikia. Dėl to ir didėja ta skola, kurią mes galim pamatyti New York'e, man atrodo, ten skaičių vis didėja. New York'e ir Lietuvoje, nuėsite svetainė, 2G.lt yra tokia svetainė, tai jinai rodo Lietuvos skolą, tai pamatysite. Ką realiai reiškia šita skola? Tai reiškia, kad valstybė prispausdino arba pasiėmė tiek pinigų, kurių vertės negali atiduoti auksu. Pasiimė, prisiskolino. Prisiskolino. Nes kaip vyksta tas visas mechanizmas? Yra labai beje geras video Maiko Mauni, čia Roberto Kiyosakio patarėjas investavimo į žaliavas, tai pasiūrė labai gera serija video, rekomenduoju tikrai kiekvienam pažiūrėti, vadinasi Hidden Secrets of Money. Keletas pirmųjų, gal trys serijos netgi lietuvių kalba yra išverstas, toliau jo nėra, bet man atrodo šeštoji yra būtent apie tai, kaip vyksta tas pinigų didėjimas visas masės. Tai iš principo valstybė išleidžia savo vertybinių popierių emisiją, taip, tai yra obligacijos valstybinės vadinamos, kas yra skolos vertybinis popierius, kas reiškia, kad jinai sako, mes jums parduosime popieriuką šitą, o po tam tikro laiko išpirksime jį iš jūsų su procentais. Na, suprask, paskolinkit mūsų pinigus, aš to garantuoju, kad atiduosiu su garantuotom palūkanu. Viskas tvarkoja yra, bet ką jie daro, jie išleidžia šitą emisiją ir sako centriniam bankui, paskolink mūsų pinigų. Centrinis bankas, kaip ir tos pinigus jiems gali paskolinti, bet jisai tada, pirkdamas tos vertybinius popierius, duodamas jiems pinigus, iš principo jisai skolinasi pinigus, sakykime, ir skolina pinigus taip patiems komerciniams bankams. Ir yra toks dalykas, vadinamas fraktalinis rezervas. Tai reiškia, kad jeigu aš padėjau, pavyzdžiui, dolerį arba eurą arba ten rublį, nesvarbu ką, į banką kaip indėlį, tai bankas turi teisę jį perskolinti tam tikrą kartą. Pavyzdžiui, 8 kartus, ne? Tai reiškia, kad vienas doleris tampa jau, nu, 9 kartus, tai 10 dolerių. Tokiu būdu bankas, sakykime, turėdamas indėliuose milijoną, iš tikrųjų turi 10 milijonų, nors fiziškai tų milijonų nėra. Ir jeigu aš turiu 10 milijonų, tada aš pavyzdžiui, sakykime, kas vyksta. Centrinis bankas paskolino pinigus komerciniam bankam. Tai reiškia, jisai davė jiems pinigų, pas juos sąskaitoje atsirado milijardas, jie teoriškai gali paskolinti kitiems žmonėms 10 milijardų. Bet tiek aukso, sidabro jie nieko neturi. Tada paskolino tuos 10 milijardų žmonėms arba verslams, kurie išmokėjo tai kaip atlyginimus. Ta žmogus, kuris turi pinigus, ką jisai daro su tais pinigais? Nu, jeigu jisai visų jį neišleidžia, jisai jinai deda juos į banką kaip indėlį. Reiškia, tą patį banką grįžo dar milijardas, kas vėl tapo 10 milijardų. Jau už tų 10 jau 100 milijardų atsirado. Ir va tokiu būdu tie pinigai menami, kurių iš tikrųjų niekas neturi, jie ekonomikoje ir atsiranda. Tas leidžia valstybėms pastoviai skolintis savo biudžetų spragų užkaišimui, bet iš tikrųjų realiai jų tos obligacijos, kurios jie nuperka, jos niekada nebūna gražinamas, nes ką jos daro? Jiems pritrūksta pinigų po to obligacijų išleidimų, jie išleidžia kitas obligacijas, kurias vėl paskolina, pinigais surinktais iš tų obligacijų sumoka skolą už tas obligacijas ir vėl skolinasi toliau. Ir Amerikoje kiekvienais metais praškai būna, kodėl Amerika verta minėti, todėl kad Amerika visgi didžiausia pasaulio ekonomika yra, tai ten kiekvienais metais būna valstybės tokia vyriausybinė krizė vadinama, kai sprendžia, ar tai leisti dar daugiau skolintis Amerikai ir ne. Kiekvienais metais. Kiekvienais metais praktiškai. Ir dabar pagalvokime, yra trys galimi scenarijai. Nu, iš principo, jie gali skolintis toliau, jeigu sutarė, kad okay, pakeliame skolinimus ribas ir leidžiame pasiskolinti Amerikai, tarkime, ten dar milijardą dolerių, ne? Nu, ką sėkmingai daro kartu? Jo, daro pastovė, taip. Antras, sako, scenarijus gerai, nebeleidžiame, reiškia, va, tokia skola yra ir viskas. Bet tai reiškia, kad Amerika tada susiduria su problemu, jiems nebepakanka pinigų. Ir yra du scenarijai tik tais. Arba jie tada sako, gerai, atiduodam visas skolas, kas yra nerealu, nes Amerikos skola yra tokia, kad surinkus pinigus visus iš visų Amerikos gyventojų, jie net neturėtų galimybės jos atiduoti. Arba Amerika turi skelbti default.
Tai šitų trijų scenarijų, kurį pasirinks Amerika? Trumpai, kas yra defaultas? Defaultas iš principo tai yra valstybės bankrotas, jeigu taip plačia prasme sakyti, kai valstybė pripažįsta, kad viskas jinai yra nemoki. Ir atitinkamai tas pats kaip su įmonėmis vyksta, tai tas pats vyksta ir su valstybėmis. Vat, Europoje buvo Graikijos situacija, ne, kai Graikai buvo arti to, kad jau bet nu, kažkaip pat irgi išsikapanojo, defaultą jie nepaskelbė iš principo. Bet realiai, jie, jeigu paskelbtų defaultą, tai jie tiesiog parodytų vidurinį pirštą ir sakytų visiems savo skolininkams, suriukas. Jo, sakytų, suriukas, viskas, mes nebeturim pinigų, bankrotas, pradedam viską nuo balto lapo ir atiduokite, pamirškite mūsų visas skolas. Daugelis to bijo, bet iš tikrųjų čia nėra kažkokia tai super grėsmė. Tu tiesiog reputaciją prarandi ir tau po to turbūt sudėtingiau skolins, nes Graikija skolina. Yra ta kredito reitingas, yra toks dalykas kaip kredito reitingas, kurį dar irgi svarbu paminėti, nes jį turi visi. Tai yra pradedant nuo žmogaus ir valstybės irgi turi kredito reitingą ir bankai irgi turi kredito reitingą. Ir va tas kredito reitingas jis iš principo ir parodo, kiek gali skolintis, arba kiek patikima paskolinti tokiam. Tai žmogus mes turime irgi kiekvienas kredito reitingą, taip, tai jeigu į banką, jie pasižiūrė tavo kredito reitingą, jo pagrindu pasako, kiek tau bus palūkanų, arba apskritai, kad tau neskolins. Ir su valstybėmis yra tas pats. Tai žinoma, jeigu tavo ten valstybės kredito reitingas yra ten žemas, tai tas defaultas tau kaip ir visiškai nelabai svarbu, nes ir taip visi žino, kad tu ten gali bankrotą patirti. Bet tokia šalia kaip Amerika, kurios kredito reitingas yra visą laiką vienas aukščiausio, nu jei tai yra savižudybė, galima sakyti, nes jos ekonomikai tai čia yra viskas. Todėl iš tų trijų scenarijų, jeigu taip žiūrėti, pavyzdžiui, netgi žinant, kokį scenarijų pasirinks Amerika ir kito varianto nėra. Jiems visą laiką yra tik vienintelis scenarijus, tai yra skolintis toliau, didinti tą skolos burbulą. Ant to galima netgi investicinius sprendimus kai kurias daryti, žinant, kad, sakykime, ten poryt bus priimtas sprendimas, tai tas įtakoja labai smarkiai ir akcijų kainas, ir to paties dolerio kainą ir taip toliau. Kodėl visas pasaulis absoliučiai jau N metų yra pririštas prie dolerio? Kodėl šita valiuta yra... Pradedant nuo to paties, kad Amerika didžiausia ekonomika, tai pasaulyje, tai tos šalis, kurios didžiausia ekonomika yra, jos valiuta visą laiką skaitoma patikimų rezervinių valiutos tipo. Net dėl to vienas dalykas. Ir dėl to, kad Amerika jie labai sumaniai, va tada, kai buvo visas tas atrišimas dolerio padarytas, jie labai sumaniai visiems įsūdė tą idėją, kad visi va, čia doleriai, mes jūsų auksą palaikysim, reiškia, o jūs naudokit doleriais, nes tai yra tvirta valiuta, patikima valiuta, ir visos šalis, vietoj to, kad turėti, sakykime, tam tikrą rezervą aukso sidabrų, dažniausiai rinkdavosi dolerį kaip rezervinę valiutą turėti. O jie auksą sidabrą saugodavo Amerikoje. Iš to, iš tikrųjų, kyvo ir bėdų dabar, nes kai kurios šalis paprašė gražinti iš Amerikos auksą ir sidabrą, ir spėkime, ir Amerika turi jį. Tenais netgi vienas skandalas buvo toksai, aš nežinau, kiek jisai čia 100% patvirtintas faktais, bet buvo pralindusi tokia informacija, po to jinai labai gražiai buvo užglaistyta, kai berods Japonija paprašė dalį gražinti ir grįžo auksas, o iš tikrųjų buvo volframas. Tai va, tokie dalykai pasaulyniu mastu. Pasauliniu mastu. Jo, čia ne ten kažkoks sukčius atėjo pas bubutę pinigų pavogti, bet čia yra politiniai dalykai didžiulių mastų pasaulyne vyksta. Kas teoriškai galėtų atsitikti, jeigu pavyzdžiui, Rusija su Japonija nusprendžia atsiskaityti ne doleriais, o pavyzdžiui, jienom arba rubliais? Nu, tai tokie pasikesinimai, jie čia periodiškai visi išlenda ir yra idėja, čia Kinija su Rusija buvo sutarusi, kad čia darysime, reiškiasi, alternatyvą doleriui ten ir panašiai. Teoriškai tas įmanoma klausimas, kodėl iki šiol dar nevyko. Ne, nevyko greičiausiai visgi dėl politinių svorių visų tų. Nu, kaip ir bebūtų, Amerika vis dar yra didžiausia ir įtakingiausia ekonomika. Tai kas įvyktų tokiu atveju, tai įvyktų valiutos rezervinės pasikeitimas. Kažkada tais Europos Sąjunga irgi norėjo įvesti ekonominę, sakykime, kitą valiutą rezervinę ir buvo toksai dar iki euro, ekiu vadinosi. Tai kažkodėl apie jį dabar niekas neatsimena. Tai iš principo, ko gero, didžiausia konkurencija doleriui dabar sudaro euras. Taip. Ne, ten kažkoksai dar naujadaras, kuris galėtų atsirasti, bet euras. Ir ekonominė gale, kurią Europos Sąjunga turi, va, tai yra tas konkurentas eurų. Todėl visą laiką, jeigu pasaulio mus tu žiūrėti, tai žiūrimo šitos dvi valiutos. Euras doleris, nes Europos perkamoja gale kaip Europos Sąjungos, jinai yra ta, kuri geba konkuruoti kažkaip su Amerika. Vietą. Ir tos dvi, sakykime, ekonominės tokios zonos, jos iš principo rodo apskritai pasaulio tendencijas. Jeigu Amerikoje smunka ekonomika, tai tikrai greitai ir kitose šalyse smunks ir tas pats Europos Sąjungoje.
Jeigu persimintai Europos Sąjungai iš Amerikos, ką mes matėme praeitos krizės laiku, tai 2008 metais prasidėjo viskas Amerikoje ir visi sakė, tai čia Amerikoje vyksta. Aš pats atsimenu, kai aš skambinau savo klasiokus, daug metų Amerikoje gyvena, 2008 metai, tai sako, pas mus ragai, čia viskas, bankrotai, įmonės bankrutuoja, bankai bankrutuoja, o mes tada Lietuvoje dar sėdėjome visiškai nieko, pas mus čia viskas kaip tik kilo, visi sakė, viskas gerai. Tai va tas susilaikymas yra, bet kurios iš šitų dviejų zonų ekonominės problemos, jos įtakoja viso pasaulio problemas. Tas pats ir su kitom ekonomikom, kurios yra stambios, tik tais jos gal nėra taip giliai išplitusios po pasaulį. Bet jeigu paimtume, pavyzdžiui, Kinijos kokią ekonominę krizę, tai Kinija yra praktiškai ekonomika ir klausimas, kada taps pirma pagal savo perkamąją galią, pagal viską. Tai jeigu ten būtų nuosmukis toks, kur buvo Amerikoje 2008 metais, tas irgi labai smarkiai paveiktų ir Lietuvą paveiktų ir visas kitas šalis paveiktų. Bet daugelis ir kalba, kad Kinijos ekonomika yra tokia pumpuojama, farširuojama, belenk kokiais mastais ir tempais, ir kad visko gali būti, kad taip, net laikys. Tai niekada negalima ekonomikos augimo nuolatinio tikėtis. Ir bendrai paėmus, kaip ir gamtoje yra ciklai, tai vasara, žiema, pavasaris, ruduo, tai ekonomika lygiai tas pats. Ekonomika auga bangom, nėra to nuolatinio kažkokio tai augimo. Tai visą laiką po didelio augimo būna kritimas. Ar jisai būna labai didelis, ar ten lokalus kažkoks, tai čia jau skirtingai būna, bet vis tiek tas smukimas turi būti. Tai jeigu žiūrėti tą Kinijos ekonomiką, manai pastaruoju metu labai smarkiai augo, žiauriai augo, tai natūralu, kad turėtų būti kažkoks susitraukimas jos. Tai bankai, kaip ir minėjom, jeigu pradėjom nuo tų pačių bankų, tai jų užduotis centrinių bankų ir yra stebėti va tokius ekonominius procesus ir matyti, kad tokie atrodo jau priartėjome čia prie kažkokio burbulo, reikia daryti tam tikrus veiksmus. Tai bankai iš principo turi keletą svirtų, kaip jie reguliuoja tą ekonomiką. Jie arba atidaro pinigų kranelį, arba užsuka pinigų kranelį. Suprask, arba mes pradedam spausdinti pinigus ir mažinam palūkanas, kas ir buvo 8 metais, kai ekonomika buvo visiškai sustingusi, bankai pradėjo leisti pinigus į apyvartą ir tuo pačiu labai mažino palūkanų normas. Mes pastarai, kiek čia dabar nuo praeitos krizės praėjo, grubiai tariant, 10 metų, mes gyvename neigiamų palūkanų zonai. Dar vis Amerikoje jau jie pradėjo kelti, praeitais metais Europoje dar vis neigiamų palūkanų zonai. Tai istorijoje nebuvo tokio momento, kad ekonomikoje neigiamas palūkanus būtų 10 metų. To niekada nėra buvę. Bet tas ir buvo padaryta tam, kad paskatinti ekonomiką. Jeigu pradeda matyti, kad infliacija, kas yra kainų brangimas, sakykime, pradeda įsibėgėti per greitai, tada bankai pradeda užveržinėti kranelį ir pradeda tą daryti keldami palūkanų normas, kad būtų sunkiau pasiskolinti. Tai yra bankų užduotis, centrinių bankų užduotis. Bet jeigu iš principo suprasti, kaip veikia patys bankai, kurie jau yra komerciniai bankai, tai iš ko uždirba bankai? Jie ir uždirba iš skirtumo šitų palūkanų, mūsų įdėtų pinigų kaip indėlių ir to, ką jie skolina. Tai verslininkai ir investuotojai iš principo daro tą patį. Ir va čia yra pats svarbiausias dalykas, jeigu mes suvokiam, kaip veikia bankas ir stengiamės žaisti tokiom pačiom taisyklėm, tai mes iš principo galim uždirbti taip pat sėkmingai, kaip uždirba bankas. Jūriau, iki 2001 metų doleris 4 litus kainavo. 2001 metais, kovo 11, oi, rugsėjo 11, atsiprašau. Kaip tai galėjo įtakoti būtent dolerio, sakykime, tokį smarkų kritimą? Jisai krito ten turbūt apie 30-40%. Bet jis nekrito dėl to, kad rugsėjo 11 vyko vien tik tais, ta prasme, su litu. Jisai buvo pririštas prie litu, tai tas kursas jisai buvo palaikomas dirbtinai pastoviai. Iš tikrųjų, ar jisai toksai buvo 4:1, gal jisai nebuvo iki to laiko jo, tai tik tais, kai atrišo, kai buvo priimtas sprendimas, kad atrišo, tai tada jisai šoko žemyn. Aš nesakyčiau, kad čia su rugsėjo 11. Nieko bendro neturi. Ne, kažkiek tas rugsėjo 11 faktas, jis apskritai sukrėtė ekonomiką visą Amerikos, taip, bet jisai krito tada ne lito atžvilgiu, ir kitų valiutų atžvilgių krito. Jeigu kalbėti apie konkrečiai lito atvejį, tai aš sakyčiau, kad tai nebuvo vien tik tas faktas, tai buvo daugiau klausimas, o kiek iki to jisai iš tikrųjų buvo vertas, pavyzdžiui, metai atgal. Ir greičiausiai nebuvo 1:4. Čia buvo tiesiog priimtas sprendimas tą fiksuotą kursą laikyti ir jisai buvo laikomas. Bet jeigu jisai būtų atrištas anksčiau, klausimas, ar jisai būtų aukštesnis tapęs, ar jisai būtų mažesnis tapęs, gal jisai būtų, pavyzdžiui, 6 litai prie vieno ir rugsėjo 11 faktas jį numuštų iki 4 litų. Tai, bet kai buvo 4 ir tas faktas numušė į žemumas, bet klausimas, kurioje vietoj jis iš tikrųjų būtų tuo metu. Jūriau, tu pats palietei tą temą, kad jau dabar gerą dešimtmetį gyvenam
kaip čia pasakyti, vasaros periodų, kada viskas yra faina, viskas yra ok. Mes, aš jau pastebėjau, kad kelis metus ir ant savęs, iš šono po to tik tai turbūt praeitis metais pastebėjau, apie ką aš galvoju, kaip aš elgiuosi su pinigais. O žmonės jau N metų leidžia pinigus į kairę į dešinę tiesiog. Istorija to nebuvo, bent jau per pastarąjį šimtmetį niekada nebūdavo 20 metų vasaros. Visada būdavo mažiau. 4, 5, 7, 8 metai, bam, bam, bam. Dabar jeigu mes kalbam, kad jau yra dešimtmetis, papasako, kaip finansų sektorija suprantate žmogus. Tavo manimo, šiais metais, 19, 20, kokia yra tikimybė ir su kiekvienais metais, kaip smarkiai didėja ta tikimybė, kad vėl ateis kažkas labai negero? Šiaip yra istorija, nėra taip, kad ten 8, 7 yra, kad ir ten 10-12 metų laiko. Man atrodo, vieną ar du kartus. Jo, bet vidurkis yra, grubiai tarė, ten 7-8 metų taip. Kažkur. Taip, tai mes jau kaip ir tą vidurkį peržengė. Nu ir tai nereiškia, aišku, kad čia dabar ten jau viskas riba pasiekta, nes gali būti ir 11 ar 12. Klausimas, sakyčiau, ar šiais metais bus ar nebus, nu jisai yra toksai, žinai, tam tikra prasme būrimas iš kavos tirščių. Pasakysiu dėl ko, nes jau ne vienerius metus daug ekonomistų šneka apie tai, kad ir čia mano, aš tai koks, aš ne ekonomistas, aš praktikas daugiau tai, bet jau ekonomistai, analitikai, tie, kurie daro, jie kalba apie tai, kad va, jau čia turi būti krizė, va, jau turi būti krizė. Ir ten daug faktorių, kurie kaip ir turėdavo visą laiką rodyti krizę ir rodydavo kitau, jie sutampa ir jau turėtų būti krizė. Bet atsiranda kiti dalykai, atsiranda va, tų pačių, sakykime, politinių veiksnių manipuliacijų faktorius, atsiranda tų pačių bankų va, įsikišimas, ne? Tai natūralu, kad kiekvieną kartą, kai kažkas pradeda labai smarkiai kalbėti apie krizę ir tokių žmonių didėja, tai tam tikri, sakykime, veikėjai kita tos ekonomikos, pavyzdžiui, bankai, jie pradeda daryti kažkokius veiksmus, nu, kad jie kažkiek atitolinti, ne? Tai va, jeigu pažiūrėt, pavyzdžiui, Lietuvos rinką ir nekilnojamo turto burbulą, prieš porą metų jau čia visi, o Lietuvoje jau viskas, jau kainos turės sprogti to, nes jau lyg ir atrodytų pasiektas burbulas. Nu ir ką daro centrinis bankas? Jie tada vat, kažkiek pagriežtina ten, sakykime, skolinimusi politiką, ne? Jau ten įveda atsakingos skolinimusi, ten nebegalima taip lengvai pasiskolinti, ta šiek tiek vėsina rinką. Tai jinai va, tokia ir visą laiką yra, kažkur vėsinama, kažkur tais atrodytų vėl kaistinti, bet klausimas, kada visgi tas taškas yra lūžiai vyksta, kai jau nekontroliuojamai pradeda kilti aukštynį ir tada sproksta visas tas dalykas. Tai jeigu galima būtų tai vienareikšmiškai pasakyti, va, čia 2019 metų, ten birželio mėnesį bus krizė, nu tai ko gero tas žmogus būtų turtingiausias pasaulyje. Aš esu visgi tikintis, kad artimiausiu metu nuosmukis tikrai bus. Ar jisai bus ten šiais metais Lietuvoje? Greičiausiai ne. Pasaulyje jisai gali prasidėti. Mes pajusim vėliau. Jo, bet mes kaip ir praeitą kartą pajusime vėliau, nes mes esame ta rinka, kuri yra įtakojama. Ne nuo mūsų prasideda krizė. Pas mūsų krizė ateina iš kažkur tais. Nes ta mūsų lokali krizė, jinai tokia niekam nereikalinga. Tai čia jinai, jeigu Lietuvoje prasidėtų krizė, tai pasaulis tas net nepajustų visas. Bet jeigu vat, prasidėtų, vat, kai Rusijos krizė buvo, pavyzdžiui, tie patys 2000 metai, taip, tai mes pajutom irgi labai smarkiai. Bet kitas pasaulis gal mažiau pajuto, mes pajutom dėl to, kad Lietuvoje daug verslų yra susijusių su Rusija ir vat, tas visas atsirytų į Rusiją, į Lietuvą labai smarkiai. Tai aš sakyčiau, kad jeigu stebėti ir matyti, norime, kur ta krizė prasidės, tai tikrai ne Lietuvą turim žiūrėti, bet va, tos didžiosios žaidėjas. Tai pagrindė, aišku, Amerika, tą pačią Kiniją, tą pačią Rusiją, bet Rusija jinai dabar tokia biškai, sakykime, labai ir taip užspausta yra politiškai ir atitinkamai Rusijos ta krizė jinai gal pasauliniu mastu taip smarkiai neįtakotų kaip Amerikos arba Kinijos krizė. Tai va to šalis. Europos Sąjunga, aš sakyčiau, ir nėra iš tos krizės įsikapščiusi, ne maždaug taip ten vegetuoja kažkur aplinkui, dėl to jie dar ir nedidina tos palūkanų normos, taip kaip amerikiečiai padarė. Bet kas įvyko Amerikoje, taip pačioje, kaip buvo padidintos keletą kartų palūkanų normos, va, prieš naujusius metus labai smarkiai automatiškai sureagavo vertybinių popierių rinkos ir smukimas buvo ženklus. Ženkliausias praškai per praeitus metus ir į bendrai, jeigu pasižiūrėti uždarbį praeitų metų, tai jisai yra neigiamas. Vertybinių popierių uždarbis praeitų metų daugelio pasaulio valstybių yra neigiamas. Reiškia, iš principo jis jau nebeturėjo to augimo, o tam tikras, sakykime, toksai plato atsiranda, ne? Tai jau energija dingsta iš tenais. Tai rodo, kad arba kažkoks trumpalaikis, sakykime, nuosmukis arba rimtesnis, jisai bręsta. Klausimas, kaip jį sukontroliuos. Tai praeitą kartą 8 metais nesukontroliavo dėl to, kad... O kaip nesukontroliavo? Nesukontroliavo dėl to, kad netikėjo, kad tai gali išsivystyti iki tokio didelio burbulo. Nes problemas, tai jos matėsi, jos buvo, bet jos nebuvo pradėtos laiku spręsti ir tada atitinkamai išaugo labai smarkiai.
Tai aš sakyčiau, kad dabar, vat, vėlgi grįžtant prie to, kad tas skolinimas į lubos vis keliamas yra, o tai yra tam tikra prasme tiesiog problemų burbulo pastumimas kiekvieną kartą tolyn, nes problemas tai jos niekur nedingsta. Ekonomika kaip yra skilieta ir turinti problemų su skolų, taip jinai ir yra, tai tos skolos jos nieko neįsprendžia, jos tik tais atitolina problemą. Ne, tas pats kaip yra vėžys kažkoks, ane, nu, tu ten laikinai pasigydai ir atitolini kažkur, bet pats vėžys jisai neišoperuojamas, jisai lieka. Tai dėl to kiekvieni metai, kai krizė dar neįvykusi yra, tokio situacijoje kaip yra dabar, jie tik tais daro tikimybę didelės krizės didesnė. Nes jeigu jinai vyktų, pavyzdžiui, po 7 metų, greičiausiai galbūt būtų ne tokia gili krizė, nu, ten kažkoks smukimas, gal ten lokalus, Amerikos, gal dar kažko tais, bet jisai nebūtų toksai didelis. Dabar mes jau problemo, tą viso burbulą turime didelį ir jisai vis didėja, įtampa didėja. Ir atitinkamai sprogimas būna visą laiką didesnis tokio. Kuo mes aukščiau kyvam, tuo mes žemiau po to krentam. Jeigu mes, sakykime, galvojam, prognozuojam, kad 19-20, nu, per pastarąjį 2-3, per pastarosius 2-3 metus įvyksta krizė ir galbūt netgi sunkesnė negu vykusi prieš 10 metų. Tavo patarimai, ką daryti? Įsivaizduok, davai du tipus žmonių. Visų pirma, vieni tai jauna šeima, 25-30 metų, su vienu vaiku galbūt, nu ir ten, sakykime, vidurinioji klasė, nors jos ir nėra. Ten, sakykime, šeima uždirba 2000 eurų. Ir bam, atsitinka krizė. Ką patartum padaryti jiems? Aš keletą idėjų, kaip tik dalinausi čia, kai seminaras pas tave buvo apie išmintį. Protingas investavimas 19 metais. Bendrai paėmus, sakykime, nuo ko pradėti, ką daryti. Taip. Nesvarbu, ar ta krizė didelė bus ar maža, ar jinai bus dabar, ar ten po 5 metų. Tai pirmas dalykas tai yra pradėti domėtis finansiniu raštingumu. Čia vienareikšmiškai. Ir čia ne tik dėl to, kad ten ta krizė bus, bet apskritai, kad sugebėti savo šeimai uždirbti kitokios kokybės tas pajamas ir garantuoti tą finansinį gerbūvį. Tai čia dėl to reikia. Atitinkamai žinoma, krizėse tas apsimoka irgi, nes tada žmogus labiau susigaudo, ką jų metu reikia daryti. Tai čia vienas pradėti dalykas. Antras dalykas – pasidomėti apskritai, koks turtas yra tas, kuris krizių laiku įprastai gali duoti geriausią gražą arba apsaugodamas tavo pinigus, arba garantuodamas tau vis tiek kažkokį pastovų pinigų srautą iš to. Tai man labai patikusi yra tokia Chriso Martinsono teorija, jisai yra parašęs knygą Crash Course, anglų kalba, jinai lietuvių nėra išversta, bet jisai turtą skirsto į tokius tris tipus, yra pirminis turtas, antrinis ir tretinis turtas. Kas yra pirminis turtas? Iš principo tai yra resursai, taip, at, kur mes valgome, išgauname iš žemės, sakykime, kažkoks iškasenos į žemės ir taip toliau. Antrinis turtas tai yra tas, kas yra paremtas pirminio turto panaudojimu. Taip, tai jeigu, sakykime, pirminis turtas galėtų būti kaip pavyzdys žemė arba koks nors medis užaugęs ant žemės, tai antrinis turtas yra, sakykime, obuoliai, kurie auga ant to medžio. Arba, sakykime, verslas, kuris naudoja ten žemės produktus ir gamina kažką tais iš tų žemės produktų. Tretinis turtas iš principo yra tai, kas yra iš antrinio turto atsiradę. Tai pavyzdžiui, jeigu tai yra obolys ir iš obolių spaustos sultis, tai yra jau tretinis turtas. Atitinkamai, jeigu tai yra verslas ir akcijos, tai jos yra išvestinė iš verslo, nes tai yra teisė į dalį verslo, tai irgi yra tretinis turtas. Nu ir jeigu mes taip tolsime toliau, pavyzdžiui, ketvirtinis turtas atitinkamai yra išvestinė iš tretinio turto. Taip, tai jeigu, sakykime, mes turime obolių sultis, praskestas su vandeniu obolių sulčių nektaras yra ketvirtinis turtas. Ne? Tai atitinkamai ten kokios išvestiniai vertybiniai popieriai, pavyzdžiui, opcionas kažkoks tenais, futures ir taip toliau, tai jau yra ketvirtinis turtas. Ir kuo mes labiau tolstame nuo pirminio turto, tuo mažiau tikrojo turto lieka. Taip. Nes tai jau yra tik teisė į turtą, teisė į turtą ir taip toliau ir taip toliau. Ir galiausiai mes ateinam prie oro visiško. Ir tuo labiau mes priklausome. Tuo labiau mes esame tokioje situacijoje, kad jis yra lengvai sunaikinamas. Taip. Nes jeigu žiūrėti, kai, sakykime, vyksta kažkokia ekonominė krizė ir panašiai, tai turtas dingsta nuo išorės. Tai yra nuo tų išvestinių visų dalykų, nes jos yra lengviausia sunaikinti, jie lengviausia atimami yra. Tai va tai, jeigu pasižiūrėjęs, tai biškį kitokį požiūrio kampą į aktyvus apskritai parodo, nes didžioji dalis žmonių pasaulyje šiuo metu yra investuojantis į kur? Į vertybinius popierius, tai per pensijas, per draudimus, kažkas tai šiaip žaidžia rinkose, taip patys Forexas ir panašiai, jie visi yra paremti vertybinis popierius. Netgi ta pati kriptovaliuta, jeigu taip pasižiūrėti,
virtualus vertybinis popierius yra, taip. Tai, tai yra jau nebe pirminis, nebe antrinis turtas ir jisai traukiasi iš tenais į vidų, taip, tai jeigu ekonominė krizė, vertybinių popierių rinka traukiasi, viskas traukiasi. Mažiausiai traukiasi tai, kas yra natūralu ir kas yra apčiuopiama, angliškai yra toks tangible žodis, taip, tai yra tai, ką mes galim pačiupinėti. Tai va, tai yra pirminis turtas. Tai jeigu taip kalbėti, kas apsaugotų mus nuo krizės, tai to pirminio turto turėjimas. Tai pavyzdžiui, jeigu žiūrėti į New Yorką. New York'e pirminio turto yra labai nedaug. Bet mes kaip tik keliavome čia vasarą buvom, tai nuo New York'o pradėjome. Tai New York'e nekilnojamas turtas yra praktiškai ten pastatai visi tie didieji, taip. O paties gamtos ten nu nebent koksai nacionalinis, tas centrinis parkas, vienintelis turbūt. Centrinis parkas yra tas tikrasis pirminis toksai turtas New York'e. Po to visa ekonomika, visas New Yorko, sakykime, verslas, jisai paremtas pagrinde vertybiniais popieriais, finansinės institucijos ir taip toliau. Tai kas reiškia, kad jeigu ekonominė krizė ateina, pirmiausia smogia per visas tas darbo vietas, per ekonomiką New Yorke, atitinkamai krenta nekilnojamo turto kaina New Yorke, nu ir atitinkamai pirminio turto, kadangi daug ir nėra viskas, ten didelės problemos. Jeigu taip pažiūrėti iš kitos pusės, pavyzdžiui, turėjimas kažkur tais žemės ne mieste, bet užmiestyje, kaimo, taip dirbamos žemės gal tos, kurios tu gali pats kažką užsiauginti, kažką toj žemėj turėti tokio, be buvimo kažkur tais mieste, va, tai yra tas, kas gali garantuoti tau vienas dalykas ir resursus tavo gyvenimui, kitas dalykas tai yra tie produktai, kurie bus vis tiek visiems reikalingi. Tai tada tu juos gali pardavinėti, kažką tais, sakykime, su jais veikti. Ir tavo turtas tas jisai yra mažiausiai galimas iš tavęs atimti. Lygiai taip pat kaip ir nekilnojamas turtas, kurį tu gali pastatyti ant kažkokios tai žemės. Tai, va, tai yra tie dalykai, na ir žaliavos atitinkamai, sakykime, aukso sidabro pavidalu irgi tokiu atveju yra tai, kas kyla vertėje, o ne krenta. Žemė, pastatas, butas, kambarys, nuoma, bam, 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 pirminis yra žemė. Gerai, dar keli patarimai, kaip leisti pinigus, kreditai. Esame turimi kreditai, ką su jais patartum daryti? Kreditai irgi yra toksai labai svarbus suvokti dalykas, kad yra geri kreditai, yra blogi kreditai. Taip, tai kas yra geras kreditas? Geras kreditas yra tas, kuris panaudotas kažkur tas uždirba tau pinigus. Blogas tas, kurį tu pasiimi mašiną nusipirti naujai. Tai, čia... Geras pavyzdžiui, įsigijau butą ir išnuomoju daugiau negu sumoku už kreditą. Jo, ir vat kodėl aš sakiau, kad jeigu mes suvokiam, kaip veikia bankai, tai mes galim žaisti pagal bankų taisyklės, nes jeigu aš skolinusi pinigus iš bankų už 1%, investuoju į kažkur ir uždirbu daugiau negu skolinusi iš bankų, iš principo aš darau tą patį, ką daro bankas, nes bankas skolinasi pinigus iš mūsų kaip indėlininkų, moka, tarkime, dabar su neigiamu palūkanu, ten iš viso 0, ten kažkiek procentų, tarkime, ne, perskolina verslui arba investuotojams, arba tam pačiam žmogui, kuris būtą nori nusipirkti už 3%, skirtumas yra jo uždarbis, va tėvo procentų skirtumas. Jeigu taip supaprastinti, tai labai aišku, ten yra ir kitų būdų, ką bankas uždirba, bet iš principo, tai aš darau tą patį, taip, aš skolinusi už 2%, ar ten už 5%, uždirbu 10%, 5% mano skirtumas yra mano uždarbis iš to. Tai tokios skolos jos yra geros, tik tais jas reikia irgi imti atsakingai įvertinus, kad krizės atveju gali kristi ir tavo nuomos kaina, ir užimtumas gali kristi, tai va jeigu tu paskaičiuoji, kad tie faktoriai vis tiek leidžia tau padengti banko paskolą, tas yra gerai, tai yra gera paskola, tokių galima turėti, tik tais pamatavus savo galimybės suvaldyti va tą riziką. Bet ko vengti, tai vengti būtent vartotojų paskolų, kurių įprastai ir procentai yra dideli. Ir jeigu krizė atitinkamai mano pajamos gali kristi, tai, tai aš galiu nebeišgalėti išmokėti tų dalykų ir tada atsiranda problemos, nes žmonės juos konfiskuoja. Ir vat, jeigu pažiūrėtume 8 metų tą pačią krizę, kiek buvo parduotų pardavinėjimų, konfiskuotų iš įmonių automobilių, leasingo, visokių bendrovių ir panašiai, dėl to, kad netgi ne tai, kad fizinis asmuo, įmonės nebeišmokėdavo tų dalykų. Bet ką daryti, sakykime, jeigu dabar prisiimta kreditų? Būtas kreditų, kuriame gyvenam, automobilis kreditų, kuriam gyvenam. Nežinau, tikiuosi, ne vienas iš jūsų vestuvių nerengia kredito pagalbą ir panašiai. Aš jau girdėjęs. Varo hebra, tikrai varo. Tai yra tokių dalykų. Ką daryti, stengtis, kuo greičiau atiduoti blogas skolas. Ir mes kalbam apie tai, kad gerai, galbūt Lietuvoje dar šiais metais pas krizės neįvyks. Nu, reiškia, dar turim laiko šiek tiek, taip, turim laiko pasiruošti. Pasiruošti, kad mūsų finansinė situacija, kai ta krizė ateis, mažesnė ar didesnė, kad jinai būtų geresnėje stadijoje negu yra dabar, kad būtų labiau tokia, kur mes galėsim suvaldyti tas rizikas. Tai jeigu turim blogų paskolų, tai vertėtų pagalvoti, kaip galima jas kuo greičiau atiduoti arba paversti gerom.
Na, kitaip tariant, jeigu aš, pavyzdžiui, pasiimiau automobilį ir dabar aš moku už jį leasingo įmoką, tai gal man verta išnuomuot tą automobilį? Jisai pradės mane iš pajamų, kad ir gal nereguliarių pradžiai, bet kažkokių pajamų, kurios jau dengs tą įmoką arba dalinai dengs, o aš galiu gal važinėti su CTB, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, ne? Nes gal man automobilio kiekvieną dieną nereikia. Tai va tokios idėjas, tai yra tai, ką vertėtų pagalvoti. Jeigu neišeina paversti gerą skolą, tada atitinkamai pasistengti, kuo greičiau atiduoti ją. Kaip galima greičiau atiduoti, jeigu, sakykime, finansai neleidžia? Nu, tu uždirbu 1000 eurų ir nekelia, negaliu daugiau uždirbti. Mūsų mokymuose mes, kur irgi darėm pas tave tas keturių tokių užsiėmimų, tai kaip tik vienas iš žingsnių buvo, kad tai kaip atiduoti tas greitas skolas, tai viena iš metodikų yra pasižiūrėti, o kiek pas tave apskritai tų blogų skolų yra. Nu ir tarkim, aš turiu tris blogas skolas, ja, tarkim, viena skola ten yra 100 000, nes galbūt tas koks įpirktas, kita, tarkim, automobilis kokių ten 15 000, nu ir tarkim, ten kokia vartotojiška kredito kortelė, ten 1000 eurų, taip, tai yra mano suma šiai dienai likutis tų skolų. Taip. Tada žinau, kiek aš turiu daryti įmoką už tą kiekvieną paskolą. Taip, tai sakykime, ten būtų paskola kokie ten 300 eurų, automobilio paskola ten koksai, sakykime, 170 eurų ir vartotojiška kredito kortelė, sakykime, 50 eurų. Jeigu aš padalinsiu likutį iš šitos įmokos, aš matysiu, kiek kartų man dar reikės sumokėti. Nesvarbu, koks periodiškumas, gal kažkurį ten kas mėnesį mokama, kita kas ketvirtį, bet kiek kartų man reikės tas įmokas dar padaryti, kad padengti visiškai tą skolą. Ir tada aš matau, kad, sakykime, kažkurios iš jų skaičius, tas, kiek kartų man reikės mokėti, jisai yra mažiausias. Reiškia, visus pinigus, kiek pas mane lieka, ar ten atsiranda kažkokių laisvų pinigų, nežinau, ten gimtadienį padovanoja kažkas tai ir panašiai, aš dedu papildomai prie tos paskolos įmokas, kad kuo greičiau jį atiduoti. Kad jeigu, pavyzdžiui, sakykime, ten buvo 10 mokėjimų, kad ne per 10 atiduoti, o per 5 atiduoti. Atidaviau ją, kas vyksta toliau. Pas mane atsilaisvino, tarkime, pirmą atidaviau, sakykime, automobilį, arba kredito kortelės, nes gal ten skirtingų visokie, tarkime, automobilį. Atsilaisvino 150 eurų. Aš visą tą 150 eurų nepradedu dabar gyventi iš to, nes iki to aš taip ar taip skirdavau jo paskolai. Taip. Aš ją pridedu prie sekančios paskolos, kur tas skaičius yra mažiausias. Ir tarkime, vietoj kredito kortelės 50 eurų, aš pradedu jau davinėti po 200 eurų. Irgi greičiau atiduosiu. Atidaviau antrą, jau pas mane 200 eurų atsilaisvino, plus dar tie nenumatyti papildomi, kurios kars nuo karto atsirandant aš pridėdavau. Aš juos visus pridedu prie trečiosios paskolos ir vietoje, tarkime, 270 eurų už būstą pradedu mokėti po 400 ar po 500 eurų. Tokiu būdu aš kiekvieną paskolą atiduodu vis greičiau, tokia kaip tos sniego lavinos efektas gaunasi. O jeigu skolintis, jeigu paimti dar vieną paskolą su mažesnėm palūkanom, kad padengti tas tris ar kad liktų viena? Irgi įmanomas, tai čia refinansavimas vadinamas. Refinansavimas. Tai galima tą padaryti, bet klausimas, ar duos man tą paskolą, net ne visą laiką duoda, gal pas mane kredito istorija negera, aš jau tas tris paskolas turiu, sakykime, ne, ir aš noriu ketvirtą paimti, kad ir su mažesnėm man neduos su mažesnėm, nes mano kredito reitingas žemas, tai duos arba su tokiu pačiom arba brangesnėm. Tai kas man iš to, nu vietoj trijų turėsiu vieną, bet vis tiek palūkanos tos pačios, arba iš viso neduos. Tai jeigu įmanoma, tai taip, aišku, refinansuotis yra pirmas dalykas, bet po to vis tiek tas pats, mes turime kuo greičiau stengtis ją atiduoti. Ir geriau turėti vieną bet didelę paskolą, negu tris, taip pačiai sumai, bet tris vienetus. Čia aš tokios nuomonės vienareikšmės neturiu, nes koks skirtumas, ta prasme, iš principo tai... Jeigu ta pati suma, jo, suma ta pati, tai čia nebent pavedimai, kad ten susitaupo, žinai, 40 centų, nes tu vieną pavedimą darai, tada tai iš principo ilgo laikotarpiu gal taip, bet kadangi tikslas kuo greičiau atiduoti, tai nu, didelio efekto tas nepadarys. Kada rekomenduotum įsigyti automobilį, nu pavyzdžiui, automobilio kaina 50 tūkstančių eurų? Naujas iš salono? Kada 50 tūkstančių? Jo. Kada tu rekomenduotum įsigyti? Kiek reikėtų uždirbti, kiek reikėtų turėti? 25 tūkstančius per mėnesį. 25 uždirbi per mėnesį, tada pasiimi? Nu, todėl, kad 25 tūkstančiai tai yra 2 mėnesiai tavo pajamų, 50 tūkstančių vis kainuoja. Taip. Tai šitą taisyklę aš atsimenu labai gerai išmokau pats iš Bodo Šeferio, vieno irgi iš finansinio tokių raštingumo mokytojų. Jis sakė, automobilis, kurį tu perki, neturi kainuoti daugiau negu 2, nu maksimum, 3 mėnesiai tavo pajamų. Ir pofik, kad tu perki leasingu? Pofik, kad tu leasingu, bet neturi kainuoti bendrai daugiau negu šitą sumą. Kodėl? Todėl, kad tada netgi leasingu, tu ją lengvai pakelsi tokią sumą. Tavo įmoka, tau nebus ženkli kažkokia, tai taip.
Įmonės prasme gali būti kitaip, bet tada įmonės pajamos tu irgi žiūri atitinkamai. Galima tą pačią metodiką pritaikyti. Taip, jeigu aš imu įmonėje, tarkime, automobilį 500 tūkstančių, tai reiškia, mano įmonės apyvarta turi būti ne mažiau 25 tūkstančių per mėnesį. Būtai nekilnojamas turtas, kurį perki savo gyventi, pataisyklė panaši, tik tai tenais jau yra 2-3 metai. Būta vertė, namo vertė, nesvarbu ko, turi būti 2-3 metai tavo metinių pajamų. Kitaip tariant, jeigu tu uždirbai 50 tūkstančių per metus, tai reiškia, tavo būsto vertė turi būti maksimaliai 150 tūkstančių. Ir tada tau bus visą laiką lengva atiduoti tą paskolą. Jeigu tu pasimsi daugiau, aš atsimenu, kai mes pirkome savo būtą vieną Burbiškėse, kurį dabar sėkmingai nuomojam, tai bankai mums siūlė gerokai daugiau, nes aš tuo metu toks buvo pereinamasis laikotarpis, po pirmojo verslo bankroto aš tada dirbau samdomą darbą, reikėjo atidavinėti skolas, ir atlyginimas buvo pakankamai neblogas, ir jie siūlė daugiau, bet mes paskaičiavome, kad, vat, sakykime, tuo metu tai buvo, jeigu dabar į eurus išversti, jo, tai 100 tūkstančių eurų, kiek mes galėjom paimti. Ir mes tokį ir paėmėme, mes daugiau neėmėme tam, kad nupirkti tą būtą. Ir atitinkamai tas leido mus visą laiką tą paskolą turėti pakankamai nedidelę įmoką. Po to, aišku, procentai dar krito, ta įmoka dar saugiau sumažėjo ir panašiai, bet to finansinio tokio spaudimo niekada nekelia tada. Jeigu mes pasiimu maksimaliai, kiek duoda bankas, tada galėsim susidurti su situacija, kad po to nebegalėsim išmokėti arba tai mums kels tokį stresą. Gerai, automobilis, nekilnojamas turtas, supratau. Nu, pavyzdžiui, iPhone'ą kainuoja 500 eurų. Kiek reikia į mėnesį uždirbti, kad leisti savo telefoną tokį? Nu, su iPhone'u neatsakysiu, ko gero nebus tas pats, kad du kart tiek, žinai. Nu, bet klausimas apskritai, žinai, tada, o kokiu tikslu iPhone'o reikia tam žmogui, ne? Nes aš į tokius vartojimuškus dalykus, kaip iPhone'as ten, Mac'as, paimkime, dar kažkas, tai aš žiūriu gal labai pragmatiškai. Ką aš su juo darysiu, taip, tai jeigu aš naudosiu jo funkcijas, kurios yra ten ar panašiai darbui, kas leis man uždirbti daugiau, okei, tvarko, jisai pateisinamas pirkinys gali būti. Bet jeigu aš tiesiog nusipirku iPhone'ą dėl to, kad pas mane ten draugai iPhone'us turi ir vis keičia į naują dėl to, kad mada tokia yra, kam to reikia? Klausyk, aš dabar pilnai suprantu, ką tu kalbėjo, bet iš vienos pusės tu skambi taip nuobodžiai, bet aš suprantu, kada kai smoks, tai tu būsi toks nenubadus bičias, kuris... Jo, ekonomika finansai, žinai, to vietoje iš viso nėra, nu, labai toksai linksmas dalykas daugelį atrodo, nu, žinai, kam čia aš tada varžysiu, aš noriu gyventi šią dieną, kiek čia mūsų to gyvenimo yra duota ir taip toliau ir taip toliau. Ir iš vienos pusės tai yra tiesa, bet klausimas yra, o tai kiek tada, kur balansas tos vietos, taip, tai aš čia dabar turiu stačią galvą leisti viską pirkti, ko man reikia čia, nes aš tiesiog gyvenu šią dieną. Ir dėl to aš ten nekvaršinu galvos, kas bus rytoj, bet kai ateis rytoj ir bus šūdina, atsiprašom, tai tada aš galvosiu, oh, tu velnės, kam aš čia taip dariau, ne? Ar geriau aš tada balansuoju kažkokį tais dalyką, kur aš kažką tais darau, kas man norisi dabar, bet tuo pačiu ir galvoju šiek tiek apie tai, kas bus rytoj. Tai aš nesakau, kad dabar nepirkime nieko, žinai, tenais taupykime vien tik tais ir gyvenkime žemiau savo ribų, beje, tai yra va tų tokių... Viduriniosios klasės finansinių konsultantų patarimai dažniausiai. Reikia gyventi žemiau savo išgalių ir taip toliau. Robertas Kiesakis, mano mokytojas, jisai sako atvirkščiai, aš nenoriu gyventi žemiau savo išgalių. Aš noriu gyventi taip, kaip aš noriu gyventi. Ir aš noriu turėti automobilį tokį, kokį noriu turėti ir panašiai. Bet klausimas yra tada, ar aš pirmiausia nusipirku automobilį tokį ir po to galvoju, kaip už jį susimokėti. Ar aš pirmiausia tada savo smegenis, turėdamas va tą spaudimą, kad aš noriu turėti daugiau, įdarbinu taip, kad jie man sukurtų kažką tais, kas galėtų leisti man nupirkti tą automobilį. Tad mes vakar kaip tik su žmona turėjom tokią diskusiją, nes pasižiūrėjom čia irgi, nu, vis periodiškai grįžtame prie temos, kad norisi namą. Nu ir mano žmona jinai labai daug norų turi ir pakankamai jie tokie ambicingi ir kai mes pažiūrėjome ten pagal dabartinės Lietuvos kainas į namą, kurio jinai nori, tai to namo vertė yra 1,7 milijono eurų. Lietuvoje? Taip, yra tokių namų Lietuvoje. Vilniuje? Tai, Vilniuje, nu prie Vilniuje čia Gulbinai, tokie yra Gulbinų rajonas. 1,7? 1,7 milijono. Ten, nu, žiauriai ten viskas pagal ją, jinai ten mėgsta tą tokį, kaip čia tą... Baroko, bet ne visai baroko, tas kažkoks pamišau pavadinimo dabar tą stilių. Nu ir jisai ten viskas, ko reikia, ten yra žodžiai. Nu tai va, tai natūralu, aš tikrai nesu ten milijonierius, kad aš nupirčiau dabar tą namą už 1,7 milijono. Tai. Bet tvarkuoja, tai va, tai, sakykime, yra ta didžiausia svajonė, kurią galbūt kažkada norėtume turėti. Ir tada pradedi galvoti, tai kaip aš dabar uždirbsiu 1,7 milijono. Ir tada tu labai paprastai suvoki, kad samdomam darbe
nevelgi tu tiek neuždirbsi, kad ir kokį samdomą darbą tu dirbtum. Pala, nu nebent uždirbi ten, pavyzdžiui, 2-3 tūkstančius, tau reikia tūkstančio iš gyvenimo, 2 tūkstančius investuoji. Investuoji, bet taupydamas tu to nesuvysi, niekada tokios sumos. Taip, tai va būtent, reiškia, tu tada kažką tai turi pradėti daryti su tais pinigais. Bet net jeigu tu investuosi tos 2 tūkstančius, pirmas dalykas, tai yra, žiūrėk, jeigu tu uždirbi 3 tūkstančius, sakykime, net ant tūkstančio tau reikia, 2 tūkstančiai tau lieka, tai iš tikrųjų reiškia, kad tu uždirbi arti 6 tūkstančių. Nes tai yra tai, kas lieka mokesčiais, sumokama valstybė. Taip. Tai reiškia, tu gali investuoti tik tais praktiškai 2 tūkstančius po mokesčių ir tada kelias, kad suinvestavus įdirbtum 1,7 milijonų yra pakankamai irgi ilgas. Tuo tarpu, jeigu tu kuri verslą, tu tuos pačius 6 tūkstančius gali, 5 tūkstančius vietoje, nes vieno tau reikia investuoti iki mokesčių, nes tie lieka versle ir tų pinigų neišmokė kaip atlyginimą. Tai dėl to verslas jis atitinkamai duoda kitokius svertų netgi investuoti. Ir dėl to aš ir sakau, kad kiekvienas verslininkas iš principo turėtų galvoti apie tai, kad dalį savo uždirbamo pelno investuoti į kitas turto klases. Ne tik tais dėl kažkokio kapitalo ten išsaugumo, bet ir rizikos skaidimo. Vienas mano bičiulis, kaip tik istorija pasakojo, nes jinai turėjo didžiulį verslą, pakankamai gerą verslą Lietuvoje, ten apie 12-15 milijonų darydavo per metus dar litais. Litais dar, bet vis tiek nemaža suma pinigų. Taip, ir 2008 metai bankai paprašo atiduoti visas paskolas, nes bankai 8 metais taip elgėsi iš versų, reikalavo, jeigu rizikingesnis versas kažkoks ir panašiai, paskolų. Natūralu, atiduoti paskolų jisai negali, nes pinigai įdarbinti, bankai atsisako palaukti tenai, žodžiu, verslo bankrotas. Bet visą tą laiką jisai dalį pinigų investuodavo į nekilnojamą turtą, iš įmonės pelno dalį. Reiškiasi, pas jį Lietuvoje yra pakankamai daug nekilnojamo turto nuomojimo, dabar kartu vat, mes Kipre irgi investuojame, ir verslo bankrotas jo nesužlugdė tada, nes jisai turi kitas turto klases, iš kurių jisai gauna tas pajamas. Bet pala, jisai investavo iš įmonės pinigų uždirbamų, bet investicijos priklausydavo jam asmeniškai. Jo. Tuo prasme, dividendais jis įmokė ir panašiai. Nu, sumokė 15% vietoj 70%. Taip, bet vis tiek iš verslo uždirbamų pinigų. Taip, tai kaip samdomas darbuotojas, dirbdamas kažkur, sakykime, jisai tokių pinigų net negalėtų apskritai prie jų disponuoti tokiais pinigais, čia jisai galėjo disponuoti. Tai va, tai tas atitinkamai jam leido ir išsaugoti uždirbtą kapitalo dalį, nors ir žlugsta verslas, ir turėti pajamų iš kitų turto šaltinių. Tai dėl to tie, sakykime, mūsų kažkokie dideli tikslai, bet kaip, sakykime, 1,7 milijono, jie gali būti, bet tada tu turi suvokti, kaip iki jų nueisi. Tai lygiai taip pat ir su tais visais kitais dalykais, ten iPhone'ai ar kažkokie kiti dalykai, jeigu aš noriu jų turėti. Tai bet aš dabar matau, kad nu gerai tenais, aš negaliu savo leisti ten ir iPhone'o ir galbūt to pačiu kokio nors automobilio naujo nusipirkti. Tai tada pirmas klausimas, o ką aš turiu padaryti, kad aš galėčiau savo tai leisti. Jo. Apsukiai kitaip. Ir tada padarau, o tada perku. Pavyzdžiui, šeima, jauna šeima vėlgi, du asmenys, vienas vaikas, trys iš viso, uždirbo dviese 3000 eurų. Kiek tavo manimų jie turėtų turėti santaupų kešų? Jeigu uždirba 2000 eurų? Tris. Klausimas išlaidos, kiek yra. Jeigu, tarkim, pusantro tūkstančiai yra išlaidų, tai minimum 3 mėnesiai, tai reiškia minimum 4500 eurų. Geriausiu atveju 6 mėnesiai. Ir čia yra kešų tik tai. Ką dar rekomenduotum kitose turto klasėse turėti? Auksas ir sidabras. Kiek maždaug ekvivalentas, kiek jau uždirbo? Pusė ant pusės. Nu, aš bent jau taip darau, tai pusė ant pusės. Tai jeigu aš turiu kešą, sakykime, 3,5 tūkstančio, tai reiškia 3,5 tūkstančio aš turiu turėti aukso sidabro ar monetų, ar ūtų. Nu, monetos gal paprasčiausiai įsigyjamos yra ir ekonomiškai lengviausias įsigyti, bet tą kiekį. Tai kas reiškia, jeigu tarkime aukso kaina krito, sakykime, ne, aš turėjau, nu, kaip pavyzdys, turėjau 100 monetų, vienos monetos kaina 35 eurai, reiškia 3,5 tūkstančių. Krito, sakykime, kaina iki 15. Reiškia, man reikia dasipirkti tada sidabro monetų arba auksą, kad ta suma vėlgi būtų 3,5 verta. Bet auksą, jeigu pasižiūrėt, kaina netgi su infliacija vis vien ta prasme, kyla. Visada, kol kas. Taip yra, dėl to, kad jis visą laiką atsveria infliaciją. Ir čia laiko klausimas, jeigu mes žiūrime doleriais, pavyzdžiui, tai atrodytų, o čia auksas atpigo. Bet jeigu mes pažiūrime, sakykime, santykį aukso su Dow Jones indeksu, kas rodo Amerikos, sakykime, vertybinių popierių
ne doleriais, bet sąlyginiais vienetais tą santykį, ne, tai tada mes matome, kad visiškai kitas vaizdas, kad aukso grafikas jisai kylantis yra. Aišku, sviravimai tam tikri visą laiką būna, nėra tiesi graži tiesia, tai, bet sviravimai visą laiką yra, bet kilimas yra. Ir o tas, sakykime, kuo daugiau pinigų prispausdinama yra, tai tuo didesnis po to būna aukso sidabro šokimas. Kaip ir 2008 metais buvo, o to, kodėl auksas buvo, jisai kainavo ten gerokai brangiau negu dabar, bet būtent dėl to, kad kai krizė, tada žmonės bando ieškoti vėlgi, grįžtant prie to paties, prie pirminio turto. Pirminis turtas, kodėl ne dolerių laikosi, kodėl ne eurų? Todėl, kad tai nėra pirminis turtas. Taip. Tai yra išvestinė iš pirminio turto, iš to paties aukso ir sidabro, reiškia, visi grįžta prie pirminio turto. Tai ir tai limitas yra. Jo, ir va tas vėlgi, iš to tretinio, antrinio, ketvirtinio visi eina į centrą, į pirminį turtą. Tada nori daugiau aukso, nori sidabro daugiau turėti apčiuopiamo, ne kažkokio ten papirinio, kažkur ekranuose matomo, bet realiai fiziško. Bet kodėl būtent auksas yra ir brangesni metalai, jie sunkiau išgaunami dėl to? Čia istoriškai žiūrint tiesiog psichologinė tokia yra kažkaip priklausomybė. Bet sidabrą paprasčiau paaiškinti dėl ko, nes ten jis industrinis metalas, daug kur naudojamas yra, ne, jis iš principo ne tik tais gražią vertę turi auksas, jisai nuo senų senovės kažkaip žmonės traukia grinai psichologiškai. Tai pažiūrėkime tas pačius actekų visas imperijas, ten grubiai tariant, kai dėl to aukso visų karšlygės visokios buvo ir panašiai. Gražus metalas, psichologinė vertė, o mes žinome, kad žmonės emocingi yra, taip, tai praškai visi sprendimai per emocijas vyksta. Tai brangakmenė, kodėl, pavyzdžiui, koks deimantas, o ne ten, nežinau, ten rubinas koks nors, nors irgi brangus metalas, ne metalas, brangus akmuo. Bet deimantas vertinamas labiausiai. Nu, toks praktinis grinai klausimas. Nu, pavyzdžiui, turiu 10 monetų, kurios ten kainuoja 1000 eurų. Nu, ir turiu laikau dėl viso pikto. Kur laikyti? Namie laikyti ar kažkur? Nu, jeigu 10 turi, tai galima ir namie tik. Tai nesakyti visiems, kur laikyti. Nu, mes namuose laikom. Bet nesakysiu, po kurio medžių jis nepakasi. Ne, iš tikrųjų, tai yra keli variantai. Gali laikyti namuose. Gali nešti į saugyklą banke, nu, įsipirki bankės į fiuką ir padedi. Bet kokia jau maždaug kaina? Neįsivizuoju. Nesudomėjęsis, nes nelaikau ties. Supratau. Trečias variantas yra laikyti saugyklose, būtent skirtose auksos monetoms arba ten luitams laikyti ir panašiai, kurias dažniausiai nevaldo bankai, bet tai yra kaip atskira nepriklausoma įstaiga. Tai Amerikoje tokių yra ne viena. Kalyklos šalia visą laiką savęs turi tas saugyklos irgi, kurios, pavyzdžiui, monetas kalo. O artimiausiai mūsų yra Estija. Galima laikyti Estiją, bet čia jau kalbant apie didesnį kiekį, jeigu ten bent 500 monetų turi, tai tada apsimoka. Paskaičiuoti labai paprasta, pavyzdžiui, mes atsiminu kažkada skaičiavom, dar kai iš Amerikos pirkome monetas, tai jeigu man atsisiųsti į Lietuvą, tas monetas kainuoja plius minus tiek pat arba brangiau negu laikyti jas tenais porą metų Amerikoje, nu, tai geriau aš ten Amerikoje laikysiu tas monetas, nesisiųsiu. 2019 metai. Tavo manimu, dabar savo nekilnojamą turtą pirkt ar nepirkt, palaukt? Savo tai aš nepirkčiau dabar. Ir dėl to ir mes, pavyzdžiui, namo vis nepirkam, yra ten kažko. Kainos brangios pakankamai yra. Sakyčiau, kad vienokia ar kitokia kainų korekcija, jinai tikrai turi būti. Bet klausimas čia daugiau vėlgi, ką, namą ar būtą? Būto tikrai ne, namas, nu, pagalvot galima būtų. Ar ten kotežus, nes jų kainos nėra labai smarkiai ir brangusios. Jos iš principo labai panašiam lygyje, kaip ir ten 10 metų atgal yra. Tiesiog būtų kainos pasivijo ir netgi pralenkė tam tikrą vietą. Mes žiūrėjom, pavyzdžiui, galvojant gerai. Jeigu ne namas, tai būtas, nes iššūkiai yra visgi namo, ten vienokiai, būtų kitokiai. Mums reikia 4-5 kambarių būtų. Vienas dalykas, tokių būtų nelabai dabar ir statoma yra, vieni tai projektų yra, kuriuose yra, bet jeigu pažiūri tokius projektus, vat, pavyzdžiui, Žvėryne yra vienas toksai projektas, tai tokio būto kaina yra automatiškai 180 tūkstančių. Nu, tai 180 jau tu gali ir namą pasistatyti, taip? Aišku, ne tokia, kaip mano žmonai reikia, brangesnė reikia. Karalienės rūtos. Bet gali pasistatyti. Tai dėl to daugelis žmonių dabar, kai pažiūri, sako, okay, tai čia namas, čia būtas ir renkasi namus ir kuo daugiau, tuo toliau žmonės tą daro. Tai dėl to, jeigu namą žiūrėti, ta kaina dar normali, galima tikrai rasti visai gerų kainų. Su būtais jau tikrai yra kainos pakankamai žbrangusios. Na, jeigu, pavyzdžiui, aš dabar turiu susitaupęs ten, nu, okay, nedaug, 40 tūkstančių, galiu įsigyti vieno kambario, kur nors mėgamajam rajone. Tai dabar geriau palaukt, jeigu smoks šiemet sekančias metės krizė, tai sumažės kaina ir tada pirkt. Nes protingiausia, visada yra protingiausia pirkt tada, kada visi pardavinėja, kada krenta kainos. Jo, ir dažniausiai, žinai, kaip žmonės sprendžia, pirkti, nepirkti, bet žiūrėk, taigi aš nuomodamasis, aš sumokėsiu brangiau, negu man kainuos banko paskolos įmonė. Taip. Kvaila.
Todėl, kad kai aš nuomuojasi, aš nepasirašau sutartį 40 ar ten 35 metam. Mano sutartis yra metam, po metų aš galiu nutraukti, galiu iš anksto nutraukti, iš anksto sumokėjęs, ten sakykime, mėnesio delspinigus, nu ne delspinigus, bet baudą, taip, tiesiog pranešęs prieš mėnesį. Su banku jau to nepadarysi. Tu neateisi ir sakysi, aš noriu nutraukti banko paskolą, taip, nu, sorry. Parduok būtą, tada galėsi atiduoti pinigus mums ir mes tada leisime, bet iš principo negali. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu, sakykime, pažiūrėti, ką aš galiu išsinuomoti už sumą, kurią aš mokėsiu, lyginant su tuo, kokią aš galbūt banko paskolą galiu paimti tenais ir panašiai, tai aš galiu didesnį turtą išsinuomoti, brangesnį turtą, negu jeigu aš jį pirkčiau. Pavyzdžiui, aš galiu mokėti, sakykime, ten 400 ar ten 600 eurų per mėnesį ir turėti ten 5 kambarių būtą ar tenais namo nuomotis. Bet jeigu nuėsi į banką, bankas neduos tau paskolos, kad tu mokėtum 500-600, taip? Ir turėčiau ekvivalentinį. Ir tokį turėsi. Tai tu mokėsi galbūt ir mažiau, bet turėsi ne tokį kokybišką turtą ir tuo pačiu būsi prišryšęs prie banko. O likviduoti nėra taip paprasta, tai nėra, kad čia atėjai, ai, gerai, parduosiu rytoj, taip, yra būtai prasiduoda ir metus laiko, ir pusantrų metų, o ypač jeigu sunkmetis, ateina, tarkime, krizė, taip, kainos krenta, vienas dalykas, tu nebeparduodi už tą kainą, už kurią tu dabar nusipirkai, o tavo pajamos krito ir bankas reikalavo iš tavęs mokėti įmokas arba parduoti būstą, tai tu dar ir nuostolyje būsi pardavęs jį tada. Bet jeigu ateina krizė, krenta kainos nekilnojimo turto, banko visiems tą pačią sumą atiduodi. Paskola tavo tai nedingo nuo to, tai neliko. Ir kitas dalykas dar, kadangi tavo turto vertė krenta, priklausomai, aišku, nuo to, kiek krenta, bet bankas gali paprašyti tavęs dar kažko daugiau užstatyti, arba didesnę dalį paskolos grąžinti anksčiau laiko, kadangi to turto vertė nebepadengs užstatymų hipotekos vertės, nes kai eini į banką, tu statai savo perkamą būstą, sakykime, ne, jo 85% vertės yra paskaičiuojama, kad dengtų paskolą. Reiškia, kitaip tariant, jeigu tu nemokėtum, bankas atims, parduos, jie susigražins savo paskolą. Nu ir sakykime, įsivaizduokime, kad 100 tūkstančių kainavo turtas, 85 reiškia, tūkstančiai jie skaičiavo, kad užstatymas yra hipotekos, kainos krito, turto vertė yra 85 tūkstančiai, reiškia, 85% nuo 85 jau nebedengia tavo banko paskolos. Ir jie tau sako, gražyk 15 tūkstančių, pavyzdžiui. O aš kur tu jų turi, o tu jų neturi. Noris. Bet jie dar gali ar ir daro taip? Buvo atveju, kai praeitą krizę darėt. Tas pats kaip ir su įmonėm, kaip aš minėjau, sako, atiduokite paskolas arba kažką užstatykite. Papildomą. Papildomą. Kad vertė liktų tokia pati, jeigu parduodam dabartiniam kainam. Kokia tikimybė, kad Lietuvoje bankas nemokant įmokų atims būtą? Nu, nemaža tikimybė buvo tokiu atveju 8 metais. Aišku, tai nėra taip paprasta. Nu, tai nėra, kaip tai nėra, kad va, tu tai nemokėjai iš karto iš tavęs atima. Tai bankas šnekėti su jais reikia. Ei, neišnekėsi, kai kurie bankai būna netgi leidžia tas tokias vadinamas atostogas nuo įmokų daryti. Ne? Jie žiūri tą situaciją, žiūri kažkaip ten leidžia kažkurį laiką ten gal mažesnėm įmoką mokėti ir taip toliau. Bet čia labai jau priklauso nuo vadybininko, su kuriuo išneki, nuo tavo. Vėlgi to paties kredito reitingo, nes jeigu, sakykime, iki tol kredito reitingas buvo visą laiką geras ir po to problema kažkokios atsirado pirmą kartą, nu, tai natūralu, kad geriau šnekėsiu su tavim bankas, negu tu ten, sakykime, visą laiką C reitingo buvai, nu, jie ir ten sakai, o čia pas mane vėl problemas, nu, tai pas tavėjo 10 kartų tokių problemų buvo, tai tada nesišnekės, tai visą laiką reikia šnekėtis, bet tikimybė visą laiką yra. Tavo tikimybė dabartiniai žmonės kvailiausiam dalykam, kuriam išleidžia pinigus? Kvailiausia? Lošimai? Kazino, visokie dalykai. Bet čia lyga. Loterijos tos pačios, lygiai taip pat. Nu, tikimybė loterijų laimėti milijonai yra, žinai, mažesnė tikimybė, negu ten, nežinau, nuvykti į šiaurės ašigalį, ko gero, bet žmonės važaidžia su tuo. Nu, yra atitinkamai vartojimo prekės, va tokios prabangos prekės, kur iš principo ne kiekvienam reikia, bet perka dėl to, kad prieš draugus pasipuikuoti. Šmotkės, jo, pavyzdžiui, brandiniai drabužiai, taip. Brandiniai drabužiai, tikrai ne kiekvienas juos gali įpirkti, bet kažkodėl perka, arba tada perka galiūnuose tipo brandinį, kur ten Google Boss parašyta, ne, ko didesnėm raidėm, bet kad psichologija. Taip, tai va tie dalykai, kurie iš principo yra dėl to perkami, kad padaryti įspūdį kažkam, tais tik tais. Arba tokie, kur tikimasi uždirbti, bet nusuvokiant, kad ten apskritai tikimybė uždarbė yra labai maža.
Tai čia yra pats kvailiausias pinigų leidimas. Daugelis sako, kad nu, yra toks posakis, vargšai moka du kartus. Sutinki ar ne? Tas pats, kas liečia šmutkės. Nekalbam apie luxury brandus, bet pavyzdžiui, gali įsigyti džemperį už 20 eurų, kurį nešiosi ten mėnesį, arba gali įsigyti už 60 eurų ir nešiosi ten metus laiko. Su šituo sutinku. Tikrai yra tas, nu, kaip sakoma, mes per daug, kaip yra tas posakis, mes per daug vargšai, kad mokėti daug, ne, mes per daug turtingi, kad mokėti du kartus kažkas tai tokia ten. Tai tas yra, nes kokybė, reikia kokybę žiūrėti, bet kokybė nebūtinai reiškia kainą. Brandas jisai visą laiką uždeda kainą tam tikrą ant prekės. Tai kokybė taip, tikrai nereikia taupyti ant kokybės, bet pirkti kokybę, o ne pirkti įspūdį kitiem. Taip, aš galiu nusipirkti, nu, pavyzdžiui, sakykime, laikrodis koks nors. Tikrai yra gerų kokybiškų laikrodžių, bet nebūtinai ten kainuojančių 15 tūkstančių eurų. Ir tu gali su to laikrodžiu puikiai vaikščioti, tas tavo funkcija. Funkcija tai atliks ir už 10 pagalais. Nu taip, bet 10 tai ten, žinai, stikliukas suduž greitai, ten po to vėl keisi, ten dar kažkas. Tai, pavyzdžiui, vat, Jacques Le Mans tokia firma yra mano viena iš mėgstamiausių, sakykim, kas liečia laikrodžius, aš pats jį pirkau. Tai jis kokius 10 kartų pigiau kainuoja negu ten kiti šveicariški laikrodžiai. Jis nėra ten pats pigiausias tikrai, bet ir ne pats brangiausias. Tai lygiai taip pat ir su kitais dalykais. O jeigu jau nori ten brandinių dalykų, nu, tai tada tikrai ne Lietuvoje yra perkami. Pakalbam, turbūt visgi reikia paliesti. 2019 metų pradžia – kripto. Metus laiko beveik nuosmukis tavo manimo. Mhm. Bus dar kažkoks atsigavimas, dar gausim deguonės, ar jau viskas game over? Nu, žinai, čia amžina diskusija. Aš sakyčiau, kaip rinkai, jinai išliks. Ir aš tą sakiau ir praeitais metais, kai čia augo visi, čia o, bus. Sakiau, kad ateis momentas, kai burbulas sproks ir jisai, nu, atvyko, sakykime. Bet tai yra apsivalymo momentas, tai jame stipriai išlieka, o kiti dingsta. Tai tas pats ir su kripto yra. Aš tikiu, kad didžioji dalis tų valiutų, kurios ten buvo, tai jos ir nebepakils nuo to dugno, gal iš viso dings kažkurtais. Bet tos, kurios visgi nu, turi kažkokį labiau apčiuopiamą dalyką už savęs, tai tos išliks. Technologijas, ar ne? Technologijas, ar sakykime, skvarbą savo naudojimu, nu, bitkoinas tas pats, ne? Lyg ir yra dabar pažingesnės technologijos, bet skvarba jo didžiausia yra, taip. Tai jos išliks tik tais klausimas, kiek prireiks laiko, kad nuo jos ten kiltų vėl aukščiau, negu buvo aukščiausias taškas. Tas pats, kaip paimti tą patį .com burbulą. Tai va, buvo .com burbulas, buvo krūva daug kompanijų, ten visos teorinės visokios, panašiai kaip su šituo. Kas čia dabar man daro su nuosiai viskas? Ir tame tarpe tarp tų kompanijų buvo tokios kompanijos kaip Amazonas, kaip tas pats Apple. Jos išliko ir jų vertė, jeigu lyginant, kiek jos kainuoja dabar, su vertė, kurios buvo per .com, yra eilę kartų didesnė. Amazonas dabar va, Jeffas Bezosas, turtingiausias pasaulio žmogus, taip to nebuvo. Jie iš berods skiriasi. Jo, čia... Ir sakė, 50% didelis, tai jo žmona. Nu, taps antra. Turės 60 jardų, bus turtingiausia pasaulyje moteris. Tas yra, nu, tai čia, kaip sakant, kita barikado pusė ir kita istorija, bet iš principo tos kompanijos išliko, jos niekur nedingo, jos buvo tvarės, todėl kad tos, kurios buvo orinės, jos dingo, tai su kriptovaliutom lygiai tas pats. Aš tikrai tikiu, kad tam tikros iš jų žims savo vietą ekonomikoje, bet tai tikrai nebus kaip dabar va, kažkas jau šneka, va, po metų bitkoinas vėl bus ten 34 tūkstančių. Mažai tikėtina, jeigu bus, tai bus labai nustebęs. Bitcoinas ir pats blockchainas grėsmė doleriui ir visam pasauliui, viso pasaulio ekonomikai? Nu, kas yra, žinai, grėsmė? Nu, nevaldoma instancija, jeigu galima taip pasakyti. Alternatyva. Aš jau vadinčiau taip, alternatyva. Ekonomika, jinai dabar tokia labai greit bekintanti yra, jeigu paimti apskritai, va, to padalinimos ekonomika atsirado, ne, pažiūrėk, kaip pakeitė game changeris, praškai, daug industrijų atsirado, naujų fintekas atsirado, visas tas pats, kas vėlgi grėsmė, žiūrėk, revoliutas, taip, kiek čia dabar sukėlė visokių bangų, po to, kai į Lietuvą atėjo, gavo licenziją, nu ir prasideda, ne, tai grėsmė bankams ar ne grėsmė, nu kaip ir grėsmė tam tikrai bankų veiklos daliai. Na, jeigu tampa pilnaverčių bankų, bet su gerokai mažesniais kaštais negu bankai turi, nu, tai atitinkamai grėsmė. Tai lygiai taip pat galima kalbėti, yra bitcoinas ar blockchainas yra grėsmė, ten, sakykime, doleriui arba eurui. Aš nesakyčiau grėsmė, bet kad jie užims dalį ekonomikos, sakykime, pasaulyje, tai faktas tik tais klausimas, kurio vietoje, ar kaip monetarinė sistemos dalis, ar ne, kad tai taptų atsiskaitimo vienetais. Taip.
ar dėl kažkokių kitų pritaikymų būdų, kaip pavyzdžiui tas pats blockchainas, tai ne vienintelis būdas yra valiutas. Pavyzdžiui, ir jau lauksiu idėjas, ką jis kalba, man nu, tikrai labai yra sutampa, prasme, ir sutinku su juo, tai ten tikrai gerokai daugiau būdų panaudoti tos pačius smart kontraktus visokius ir taip toliau, kurie išeina jau už tiesiog valiutos suvokimo. Tas pats nekilnojamo turto sandorių, tokenizacija visa šita ir taip toliau. Tai advokatai, notarai. Taip, taip, va čia yra to blockchain'o labiau pritaikomumas ir tada klausimas, kur jo grėsmė ten valiutom eurom. Jis ne grėsmė, jis kaip tik daro ekonomiką kitokį tada. Greitesnė ekonomika, labiau globalizuota ekonomika. Mažiau sukčiavimo. Mažiau sukčiavimo, jo, tokie dalykai atsiranda. O valiuta, kaip pati, jeigu imti kripto, ten, sakykime, kokį bitcoiną ir taip toliau, nu, kol kas jinai atsiskaitė mums nelabai tinkamas, reiškia, jo, galbūt jinai užims kažkokią kitą vietą, vat, kaip alternatyvą aukso sidabrui, galbūt taip vertės išsaugojimą, nes vis tiek ribotas kiekis ir taip toliau, ne? Kokia kita kriptovaliuta, tas pats Ripple'as, jisai bankų ir buvo sukurtas iš principo, taip, tai vat klausimas, tai gal padarys kripto dolerį? Ir tada kokia grėsmė doleriai? Jokios, nes tai yra kripto doleris, tiesiog tas pats blockchain technologijų pagrindas panaudojamas, sakykime, kitoj vietoj. Tai aš tai daugiau žiūrėčiau. Kai kuriuose šalis, man atrodo, ir bandė, Venezuela, man atrodo, nedarė valstybinę valiutą. Venezuela ir man atrodo, jeigu neklystų Estija, kažką tai irgi ten tokio turėjo. O Venezuela ir darė dėl to, kad jis iš krizės save išgelbėti, nes jų ten tas... Nu, ten kosmosas, ten juoda rinka, balta rinka, ten skirtumai dešimtis kartų, man atrodo. Ten gali ir išlošti, ir gali labai smarkiai pralošti. Gali palyginti Lietuvos išprusimą finansų sektoriuje ir užsienio? Nu, pavyzdžiui, su Europos šalim, ant kiek mes esame išprusę? Tyrimas buvo toksai darytas, prieš porą metų paskelbtas, tik tai ten daugiau žiūrima buvo jaunų žmonių išprusimas. Tai dėja šito vietoje turime labai pasitemti smarkiai, nes jaunimo finansinis išprusimas Lietuvoje yra vienas žemiausių. Europoje ar pasaulyje? Europoje, jeigu čia atlysto Europoje. Nu, labai žemas, tarsi lyginant su kitom šalim. Ne tai, kad gal, bet apskritai jie nelabai suvokia principų bendrų ekonomikos. Gauna pinigus iš neaišku kur vėlgi dažnai, nu, tas atsiranda, ko nebuvo, pavyzdžiui, ten prieš gerus 20 metų. Ne? Bet jeigu lyginti vat, viduriniosios klasės, amžiaus grupės, aš turėjau ne pagal pinigus, tai ten nėra tokia labai bloga situacija. Bent jau kalbėti apie tai, kad Lietuviai tikrai nėra tie, kurie labiausiai yra nu, linkę į didžiulį vartojimą ten ir taip toliau. Ir skolinimasis Lietuviai yra dar pakankamai netgi atsakingas. At jeigu paimti, pavyzdžiui, 8 metų krizę tą pačią, tai tokių, kurie netidavinėjo paskolų, procentas jisai buvo nelabai didelis lyginant su kitom šalim. Tai reiškia, Lietuviai jie vis tiek stengiasi, kad ir iš paskutinių dienas, bet jeigu jau paimė paskolą, nu, tai kaip ir jie kažkaip čia atiduoti, stengtis ir taip toliau. Aišku, tam tikras procentas yra visą laiką tų, kurie ne, bet jisai tikrai yra mažesnis negu kitose šalyse. Tai va čia, jeigu taip irgi žiūrint dabar P2P, kur labai populiarėja Lietuvoje skolinimus platformos ir viena iš rizikų P2P, kuri yra įvardyjama, kad jeigu ateitų krizė, tai atitinkamai nemokumas labai padidėja tas. Tai pasaulinių mastų, jeigu žiūrėti taip, Lietuvoje, aš sakyčiau, na, dar tokia. Nu, klausimas kaip būtų, jeigu vertinti va, tą lietuvių įprotį, vis tiek atiduoti tas paskolas, stengtis ir tą įsipareigojimą tam tikrai jausti. Tai žiūrint kurią grupę, jaunimas taip ir va čia didžiausia bėda, todėl kad tas jaunimas jisai po 10 metų tai taps jau ekonomikos pagrindinė dalim vartojotojais visais. Tai va jeigu jų finansinis raštingumas nepasikeičia ir nepadidėja kito vaiko, va tada jeigu jis mėdė didesnė gerokai atsiranda. Aš tai matau, čia tik tai vienintelė problema, kad hebrai neįdomu. Reikia padaryti, reiškia, edutainmentą, kad būtų šou elementai, žaidimas ir dar nu, kažką panašaus, kaip jūs darot su tais žaidimais. Tai mes dėl to tą ir darome, nu, nes atėjo, aišku, ir seniau, ir kai sakys tą, sakai, tikrai dar darė, kai nebuvo tos Z kartos visos ir panašiai, bet iš principo taip, jaunimo karta, tai visas, sakykime, naujosios kartos, jie labiau yra linkę ne tradiciniam mokymuisi, tam kažkokiam patyriminiam, labiau tokiam mane įtraukiančiam tam mokymuisi. Jeigu jiems neįdomu, tai jie nesimokys toliau. O mokyklose to nėra. Palėtėjai P2P. Pats skolinėse ten pinigus? Skolini ir... Skolintis nesiskolinu. Ar skolini? Skolinti skolinau, dabar šiuo metu praktiškai neskolinu tenais. Rekomenduotum kitiems? Iš principo, jeigu tai atitinka žmogaus planą, kaip jisai nori investuoti, jo... natūrą, pavadinkime taip, ir rizikos laipsnį tada taip. Pavyzdžiui, savo tėčiui rekomendavau. Jisai dabar kaip tik gavosi, kad jau be darbo yra, ten iki pensijos dar porą metų liko.
sako, nu tai aš išgyvensiu maždaug iš tų pinigų, kurias turiu sukaupęs iki pensijos, a, patojo ten pensija bus. Nu, sakau, kvailas būtų sprendimas, tu geriau tos pinigus dabar kažką su jais padaryk ir tu žiūrėk, kad tu antrą tą pensiją turėsi. Tai taip ir vyko, jis pasirinko tam tikras platformas, kurias aš jam pasakiau. Pakankamai konservatyvės investuoja, nesirinka ten kažkokių labai smarkių uždarbių, bet jau dabar jisai praškai turi tą pačią pensiją, kurią jisai gautų iš sodros. Pasidalink platformom. Paskolų klubas. Jisai pagrindė per paskolų klubą investuoja. Pataisyk, ar klystu. Jeigu, pavyzdžiui, aš į mėnesį, nu ten, uždirbu 1000, 100 eurų man lieka. Tai bene geriausias būdas, tos 100 eurų, daug nekvaršinant savo smegenų, tiesiog į paskolų klubą įsidėti ir 100 padaryti 110. Vienas iš būdų, taip, aš sakyčiau taip, kiekvienas būdas yra geras, jeigu tu supranti, kodėl tu jį darai ir kaip valdysi rizikas, nes nu, jeigu tu paimi įdėjai 100 eurų paskolų klubį į vieną paskolą, tai žiūrėk, gal tu neuždirbsi 100 eurų, gausi 90 eurų atgal, taip, bet jeigu tu juos įskaidė, atitinkamai nu, dabar pasikeitė, ne, pusės po 10 eurų į vieną paskolą gali investuoti minimumą, ne, tai tada jau gali būti, bet vėlgi, jeigu suvoki rizikas, kad dalis tų paskolų gali būti laiku negražinama, kad reikia jas skaidyti, atitinkamai, kaip pasirinkti tinkamas, nu, tas mokės paskolas, kažkokia strategija susidėlioja, tada taip. Bet lygiai tas pats gali būti, pavyzdžiui, jeigu tu pasirinksi investuoti į kitą kokią turto klasę, kad ir tą patį indeksinį fondą kokią nors, ne, ar į tą patį nekilnojamą turtą, nes, pavyzdžiui, tas pats P2P dabar yra ne tik tai skolinimas fiziniam asmeniu, taip, tu gali pasirinkti, pavyzdžiui, vat Lietuvoje Profitus atsiradus platformą, mano galvo, visai tikrai verta dėmesio. Čia į nekilnojamą turtą. Jie per P2P, bet būtent į nekilnojamą turtą investuoja, renka pinigus, kurias duoda po to vystytojams, sakykime, kurie ten daro projektus. Gerokai geresnis garantijas, kadangi kai tu ten skolini, tai tau užstatoma yra hipotekos principų dalis to nekilnojamo turto. Tai jau garantijos didesnis yra, kad jinai bus laiku mokama, arba jeigu nemokama, tai vis tiek tuos pinigus atgausi laiku ir taip toliau. Tai vat, galima tokiu būdu irgi investuoti, kaip ir netiesiogiai į nekilnojamą turtą, jeigu tu galvoji, kad tau arba žinių nepakanka, arba nepakanka pinigų, kad pradėti kažkur tenais investuoti. Tris žmonių klasės išvardinsiu. Pradedantieji šiek tiek pažengia, nu ir smarkiai pažengia, bet galbūt to kažko nežinos, ko tu jiems rekomenduotum. Tai visiems trim parekomenduok knygas, literatūrą. Pradedantieji, vidutiniai ir pažengiai. Nu, tai pradedantiesiems vienareikšmiškai rekomenduoju. Bet ne investuotojams, o tiesiog, kurie nori suprasti finansus, pinigus. Rekomenduočiau nuo Kiyosakio pradėti vienareikšmiškai. Čia pradedantiesiems. Turtingas tėtis, vargšas tėtis, pinigų srauto kvadrantas ir trečioji, kaip tik dabar yra išleista, turtingo tėčio investavimo vadovas. Tai va čia trys tokios trilogija, galima sakyti, būtų pavadinti, kurias tikrai verta perskaityti, tada suvoki ir apie skirtingas turto klases, ir apie skirtingus būdus uždirbti pinigus, ir apie tai, kodėl aš sakau, kad per verslą yra geriausias būdas investuoti, nes būtent trečiojo toje knygoje ten apie tai Robertas pasako. Tai, yra išversta lietuvių kalba. Visos trys yra, Augrimas išleido, kaip tik trečiojo šiais metais tik pasirodė. Šiais tik tai, 18? Ne, 18. Aš dar vis tai, žinai, 18. Man prie visų trijų teko prisiliesti, kad vertimas kokybiškesnis būtų, tai garantuoju už vertimo kokybę, bet jau tikrai. Jeigu ką, pretenzijos komentaras. Jeigu ką, galite. Norba redaktorės. Nesimulina. Čia redaktorės mailas, sakom. Viduriniai tai grupiai, sakyčiau, trečioji knyga irgi tiktų tarp turtingo tėčio investavimo vadovas, kadangi jinai tokia jau gilesnė ir nes daugelis tiek, kaip sakau, pradedantieji, tai jinai vis tiek kaip fizinė asmenys investuoja, o vidurinė grupė jau jie pradeda galvoti, kaip čia kur žinai efektyviau tą dalyką daryti, tai ta tiktų. O po to jau priklauso nuo to, į kokias turto klases jie norėtų. Tai pavyzdžiui, jeigu vertybiniai popieriai yra, ne, tai įdomi gera knyga yra Vėžlių kelias vadinasi. Lietuviškai. Lietuviškai. Čia investuok žurnalą, leidyklą, jie ten daug tokių investavimo knygų yra išleidę. Tai šita įdomi yra ir verta dėmesio. Po to, Jėzus užstrigo pavadinimas toj. Nu, jeigu apie nekilnojimų turtą tą patį, sakykime, imti, tai va, mūsų parašyta knyga gali būti. Investavimo nekilnojimų turtą paslaptis. Nerekomenduoju, jie ten gal labai jau profesionalam ir patyrusiems, keletą skyrių ten jiems yra gal įdomių, bet iš principo va, tiems, kurie jau labiau šiek tiek nepradedantis apie savo finansus valdyti, bet jau kažkur kažką nori pradėti investuoti ir nekilnojimas turtas yra jų akiratė, tai ta knyga galėtų tikti.
Beje, jų dabar jau nebebūs toje knyginė, po naujų metų turėtų dabar, vat, kaip tik derina naują leidimą, tai atitinkamai vasario mėnesiui turėtų būti jau naujas leidimas. Jeigu kalbėti apie žaliavas tas pačias, tai vat, Maiko Maunėje, aukso ir sidabro investavimo vadovas. Kad suvokti apskritai, vat, tai ką aš pasakau apie tą pinigų spausdinimą visą, apie tai, kaip tas aukso sidabras su to visu susiryšęs, tai prieš porą, prieš kokius turbūt, gal 9 metus jinai išleista lietuvių kalba ir tikrai suvoksite daugiau gerokai apie tos žaliavinius dalykus visus. Nu, profesionalams tai atitinkamai jau ten tų knygų, kaip ir minėjau, strateginių daugiau tokių reikia. Tai pavyzdžiui, jeigu vertybinis popierius kalbėti, tai viena geresnių knygų yra Trading for a Living. Čia tokio Aleksandro Elderio. Yra SES tas pats pabėgęs į Ameriką gyventi dar tarybų laikais, pats psichologas, bet tuo pačiu prekiaujantis vertybinis popieris. Tai labai iš psichologinės pusės ir tuo pačiu strateginių pusių paaiškina visus tos dalykus, kokius indikatorius naudoti ten ir panašiai būtent apie šitą. O jeigu, sakykime, nekilnojamas turtas, tai vertėtų pasidomėti yra Kiyosakio patarėjų į knygų seriją visą apie nekilnojamą į turtą ir vis, maišau dabar pavardį tą žmogaus, kai jau sakė, partneris investavimo nekilnojamą turtą. Tuo išstrigo mane pavardė. Kenas McEnroe'us. Tai vat Kenu McEnroe'us pas jį, čia net ne knyga būtų, bet yra galimybė pas jį svetainėje kenmcenroe.com. Ten užsiregistruoti už nedidelį mokestį mėnesinį galima gauti nuolatinį, sakykime, jo pastovę ten medžiagą, būtent apie nekilnojamo turto investavimą. Tai jisai toksai yra jau tikrai magnatas nekilnojamo turto investavimo, tai Robertas, netgi su juo lyginantis, jis turi mažiau nekilnojamo turto valdomo vienetų negu Kenas. Ir paskutinis klausimas, Jurijau, jeigu turėtum galimybę sugrįžti į praeitį, ką padarytum iš investicinės arba finansinės pusės? Tai praeitį čia kiek metų atgal. Kiek nori. Žinai, ką padaryčiau? Tuos pirmus 9000 litų, kuriuos kažkada pasakau, kaip labai sėkmingai išvaiščiau. Pirma 5000, kur tėvai davė 18 metų progą, po to dar 4000 po poros metų. Tai vat juos būčiau tikrai investavęs, o ne iššvaistęs. Nes aš kažkada paskaičiavau, kad tie 9000 litų, jeigu aš, nu, sakykime, žinočiau, ką dabar žinau, ir būčiau juos investavęs, tai būtų uždirbę, ko gero, maždaug apie kokius 130000 dabar jau. Aš galvojau, sakysi, būčiau investavęs visus pinigus, pardavęs automobilį į bitcoiną ir pardavęs, kai jisai šokio iki 20-ties, arba į Starbucksą kokį nors 90-ųjų pradžioj. Ne, būčiau investavęs apskritai tuo metu, kas buvo prieinama, sakykime, aš dabar net nežinau, nes nesidomėjau tais dalykais. Čia 99 metai buvo, tai bitcoino dar toli gražu nebuvo, Starbucks'o galimybės Lietuvoje investuoti į Starbucks'ą gal buvo pakankamai mažos. Bet tikrai buvo Lietuvos ir Invalda, pavyzdžiui. Tikrai vienas dalykas, į ką būčiau investavęs, tai yra Invaldos akcijas, nes jos tada buvo gerokai pigesnės negu dabar kainuoja. Ačiū, kad atėjai, ačiū, kad pasidalinai tokia, žinai, praktinė informacija. Aš manau, kad čia vienas iš tų podcastų, kuris bus tarsi vadovas, žinai, nuo ko pradėt, ką, kaip reikėtų suvokti ir po to, kas jau norės, paskaitys. Ir aš manau, kad tu su savo kursais, nes, nu, aš mačiau, ką tu darai. Ir tu vis dar darai su mano publika, su mano visais akademikais. Aš manau, kad tai yra didelis darbas. Iš vienos pusės jis yra toks, ne toks galbūt smagus, toks, žinai, fainas, toks for fun, bet čia tokia bazė, kurią reikia sudėlioti galvą ir 10, 20, 100 kartų pakartot, kol žmogus suvoks. Suvokia, negaliu sauliaisti, neperku. Nu, pogalais neperku, nes ateis, va tas tikrai pajaus visi. Visi pajaus ir tas sakys, bleba, nu tas sakė, fuck, tas sakė. Nu tai okei, turėsi dar vieną galimybę, kad po 10 metų, žinai, nepridaryt tokių pačių klaidų. Ačiū tau labai už laiką. Ačiū tau, kad pasigirdi. Aš jums sakiau, kad pusantros valandos prabėgs labai greitai ir jūs gausite labai daug naudingos informacijos. Aš tik tai jūs noriu labai labai trumpai priminti, kad jau visai netrukus už kelių dienų prasidės Life Accelerator 2019. 2 dienos Litexpo rūmai, 10 pranešėjų, kalbėsim apie visas įmanomas jūsų gyvenimo temas. Ir Jurijus Slavas turės savo pranešimą apie finansus.
viena svarbiausių temų ir sferų mūsų gyvenime. Būtinai, būtinai apsilankykit mūsų konferencijoje, nes apie pinigus reikia žinoti viską, kaip juos užsidirbti, o svarbiausia, kaip išlaikyti ir netgi dauginti. Būtent apie tai papasakos finansų ekspertas Jurijus Slavas. Draugai, nenori, kad jūs permokytumėt, taip kad pažiūrėję šitą podcastą iki pat galo, spauskite video aprašyme esančią nuorodą, pirkdami bilietus įveskite nuorodos kodą PIRMIN ir vietoj 118 eurų už bilietą jūs sumokėsite 50% mažiau, vos 59 eurus. Galima įsigyti tiek live transliaciją, tiek įrašą ir be abejo galima sudalyvauti konferencijoje gyvai. Susimatysim balandžio 13-14 dienomis Litexpo rūmuose didžiojoje salėje Life Accelerator 2019. Iki!